Tu šiandien atrodai tiesiog nuostabiai. Nu baik jau, nu... Nu aš senior levelio darbuotojas tiek metų, aš čia toj rinkoje, jau čia toks, žinai, va, visurgi čia jauni vaikšto, juos gal geriau dėmesį kreipk. Tai man tavyje ir patinka, nes brandai ir yra visas grožis. Nu jo, bet aš, nu, aš nebeišmokstu tiek daug per trumpą laiką jau. Bet už tai, ką jau turi išmokęs, yra be galo patrauklu. Net karšto pasidarė, taip seniai kirkinamas nebuvau. Oi, čia taip kažkaip toj vakarieniai prieš visus raudonuo dabar. Dėl tavęs man nieko negaila. Galėsim grįžti atgal į ofisą, aš tau parodysiu, kaip atrodo visas Vilnius, ten bus ir gėrimų, ir užkandžių. A, nu vat, gerai, tu labai žavus, labai, bet žinok, gėrimais ir užkandžiais vien ofise manęs tai nepaimsi. Žinau, dėl to tau noriu užduoti vieną klausimą. Tu čia rimtai? Taip. Aš tai žinau, viskas čia taip greitai, o tai tu ne marketingų žmonių ieškojai? Aš ieškau įvairių žmonių, bet tai nereiškia, kad negaliu duoti ypatingo dėmesio ir tau. Čia viskas taip greitai, aš... Tai ar jungsis prie Oxylabs komandos? Nu gerai. Jei ir tu supranti darbdavą ir darbuotojo romantiką, kaip pasitikėjimą įgūdžiais ir gerą atmosferą, vertinamą darbą finansiškai bei emociškai, spausk nuorodą video aprašymą ir aplikuok. Vienas, du, trys. Eijau! Labas vakaras, jūs į visus savo antrus pusės klausimus atsakantis klausimu, o tai kur tos tavo ausinės? Ir dėl to susipykstantis prieš visus romantinius dėtus, Lietuvos ir pasaulio žmonės, su jumis sveikinasi dar vienas Vaidas, Klaimas ir Jonas. Taip lyg porelė roko bare grįžtant į savo improvizuotą šokio aikštelę pašokt bačiatos pagal fucking Slayer Raining Blood ir tu turi laukal jie visą tą savo gaktų trinimas į šoks ir tu už jų stovi tiesiog su dviem alausiais skanda savo banko kortelę ir nori tiesiog prie savo stalo nueit ir turi išlaukti momento, kai jie pereis į kitą šokį, į pasadoblį ir pro juos proliekt. Lygiai taip pat Vaidas Klaimas ir Jonas grįžta tiesiai pas jūs. Tu lauki tokio šokio, kur jų rankos atsikabins. Žinai, limbo praeit. Nes tau reikia, nes jie dabar kaip salūno duris, bet tu negali jų sūkio įvertinti tam, kad nu, nežinai, kur tornado akis. Kada prasisuks jo, blek, aš nemėgstu žmonių. Kaip vaikas į priekybos centro duris, žinai. Aš žiauriai nemėgstu porų, kurios sumasto, kad reikia šokti kažkur, kur nereikia šokti. Ir vis laik būna tą vieną šokį išmokę, žinai, ir tas, kur trinas, sako. O kur dar šoka? Kino teatrė, esi matęs? Kino teatrė, kur šoka? Ne, nesu matęs. Gerai. Valgykloj. Valgykloj, esu matęs. Tikrai, tikrai esu matęs. Aš mama pas mani šulį valgykloj flashmobai yra darę kokį nors. Tai tu sėdi, tu valgai kotletą Astra ir jau girdi Fatboy Slimo Praise You. Pradeda pang, pang, ir visi tik atstojama kiekvieną stalą. Ir tu galvoji, aš... Kad tik ateitų koks virusas, kad praleisim mus visus, kad kažkas už kokį kad dešimt... Kad kurį laiką nereiktų įti šūlę. Kad visi, kad nebūtų galimi tokie susibūrimai ir po to sėdi ir ten, žinai... Miršta mačiutė? Mm. Apie ką šiandien bus mūsų laida? Mes šiandien apriepsime viskas, kas yra meilė, jausmai, romantika ir šiluma. Trys homo sovietikus almost vyrai išnekės apie jausmus, išreiškimą savęs. Tai taip, rytoj Valentinkė, ane? Taip, rytoj Valentinkė. Ja. Tai užkursim jūs ypatingai nakčiai, ypatingam vakarui su savo antra puse, kad galėtumėt pasikrauti idėjų, geros energijos ir dar netgi gausit ir žiūrovų laiškų, žinučių apie tai, kaip, pavyzdžiui, jų tėvai palaikė romantinius santykius ir panašiai. Bet prieš tai yra vienas žmogus, kuris jau žinom, mokslinės bendruomenės atstovas, kuris netgi yra išleidęs kalendorių. Taip, taip. Kuris toliau tęsiasi. Ir ką šis žmogus turėtų pasakyti apie Valentino dieną arba romantiką? Romantika, gerai. Romantiškiausias dalykas iš vyro yra masažas. Tikras vyriškas masažas, kai tris kartus paminkai pečius ir perini prie šiknos. Aha, tas, kur nėra jokio vidurio, niekada ten nugaros nepaglostis, dar kažkas, kur jau, tu tipo, žmonai tokį pagnaipai, ir jau, žmonai, kažkai. Tas toksai, blemba, celi, nu kažką, bent vyno susidaužiam vidurį, nu, tipo. Nemesk iš antro šaivas iš kartį penktą, žinai. Ne, gerai pavarų dėžį. Nes statyk mašinos ant antro žaidimo.
niekas nepasako, kad tu tikrai nepamiršai dovanos savo antroj pusėj, kaip Rafaelo ir gėlė su pusė nuplėštos etiketės, kur barkodas dar matos. Iš naujo uždarytas Rafaelo, kur vieną pats sudaužėjai, nes cukriuką pradėjo trūkti. Matos. Galvoj nedais iki pačios, galvoj nebegrįžinavo. Kažkaip lupytas iš balio, reikia vieno, viškį kokoso. Taip, geriausia vieta pasipiršti yra per krepšinio rungtynių minutinę pertraukėlę. Tikrai tavo draugai patiks, kad jūs mato tūkstančiai žmonių, tu kalbai turi minutę, šalia šoka šokėjas ir Jaskevičius šaukia, kaip jo žaidėjai yra dalbajobai. Kas yra blogiausia, žinai, kas dar yra labai blogai, jeigu tavęs net nemato vapšė. Tu ateini pasipiršt ir visi tiesiog toliau šneka, pizdėlina ir ten šoka šokiai. Ir tu, tipo, šalia tų vaikų, tu, kur valyt stovi. Jo, ir tu va tokio dydžio viduryje aikštė. Tokia prrrr. Bet kartais, man atrodo, jie būna sutarti, o kartais užimprovizuoja žmonės. Žinai, nes jeigu tu sutari, tai gal tada, pavyzdžiui, atveda... Ne tokias gražias šokėjas kaip tavo žmona. Be stable. Tu savo pačiūtėj 40 metai per šies ir ten sultingo 16 metės tverkino. Krato šiandien tave pagal Billie Jean gabalą ir tu toks jau Mapose, Macrank. Tavo pačiūtė striukė laiką rankai. Mapose, Macrank. Licking, sucking on my titties like you want to be calling me. Tu esi mano gyvenime. Ir blamba, ir atveda tokias kitas, jo atidaro tokį, tokias išbėga. Per šią minutės per žukėlę šoks kolektyvas jaunystė. Ir žinai, kur babas išeina su tais sijonais, kur blėt visą laiką savo turi pasadoblius ir takį šok. Aš greit tik pasakysiu, aš esu dalyvavęs šokių tose konkursuose. Nu, mes varydavom, tie konkursai būdavo tokie, kur ten susirenka kelio šokių disciplinos. Tai visą laiką būdavo tautiniai šokiai, nu nes tautiniai šokiai, tada būdavo kažkas tipo pseudo baletas, nu tipo jau ten tie rimti savegerbiantys balerūnai nevarydavo. Tada būdavo hiphopas, kurie visą laiką laimėdavo, nes jie turėdavo 50 cento gabalą. Ir nes jie tiesiog kieti būdavo. Ir vienas ant galvos pasisukdavo, jo, taip. Tu neturi galimybių su klumpakoju laimėti prieš backflipą. Vieną, tiesiog net nereiktų šokio, backflipą belekas padarytų, klumpakojas neturi šansų. Ir tada būdavo vienas panas, kurio šokdavo visą laiką burleską arba erotinę dalyką ir sėdė kokios 8 eilės vaikų. Ir vat man dėl to visą laiką labai jokingi tie, kur ten kokioje Meksikoje, pavyzdžiui, mergo krato šiknas ir pilnos eilės vaikų. Ir ten dažniausiai iš tokių dalykų visokių ir būna, nes ten buvo koks nors ten dance, show off. Ten vyresnės panas būdavo? Tipo suaugė žmonės ir tipo šoka ir tipo vienas buvo su naktiniais kažkada tokiais šoka ir visą kitą. Ir ten tipo papustą, ten nusiplėšė, ten visą kitą tokias stringuotas šiknas krato ir tipo sėdė mes tokie. Tipo, Nes kelnes slepia klajumas žirgelį. Ten nieko, ten nieks neslepia. Šiaudinė skrybelė pasidėjo. Soda užsimovęs taip. Skudutį. Pridėjęs tiesiog, kad ne. Kad galva. O žiūrėk, Dominikas, kai jums skudučiai sėdi. nuo kada ant skudučių 13 šitų didelį. Burnas pjovai ties. Tik sakėm romantinę laidavinę. O, gerai. Ar reikia dar... sugrįžti, taip. Taip. Mielosios valgyklos, pieniškas zirba, braškių kompotas ir vištų širdučių troškinys nėra Valentino dienos meniu. O vištų širdutės, tai tos tikros širdutės, ar tipo iš... nėra, kad tiesiog išpjauna. Nu, vištų širdutės. Ačiū, gali būti. Kepsnys astra vietoje ananaso, žinai, braškių uždedi. Ir... Aš net nežinau, ką šiandien šneku. Ir paskutinis, jeigu neturi su kuo švesti Valentino dienos, nepergyvenk, už 2 dienų į pasimatymą tave kviečia tėvynė. O kas bus? Visada bus geras, žinau, kad bus geras mitingas. Ai, vasario 16, teisingai. Flash mobas geras. Aha. Kaip manot, kas nutiks? Ar turim kažkokių prognozių trumpų? Ką mes visi kartu manom, kas vyks per vasario 16? Atrodo, kad tas judėjimas labai silpnas ir bus 50 žmonių, kurie biški pareikaus, dus išves policiją, nes alų gers viršoje vietoje, arba ten šiukšlę kokią numes netyčia, tai pareikaus ir praeis. Aš manau, kad atsiras naujas vienas kažkoks arenai žmogus, kuris ten bus kokį nors tik to, ką darės ilgai ir dar kažką ir nesužibėjo ir šito vietoj sužibės ten su kokia kaukė ateis ar ten... Nu, kažkokį vieną naują tipo stabą trumpam memam. Tai Olegas, jeigu Lietuvoje. Aš manau, kad kažkas kitoks, biškį, mažiau suprantantis, ką daro ir tada toks... Tai va, čia mano matymas. Tai gerai, kad prasidėtų romantika, mes pirmą turim get a little cozy, ane? Tai gerai, viens, du... Kaip mes Jonai atrodom?
atrodot kaip personažai iš filmo Dviniai, jeigu dviniuose abu personažai būtų gražus. O, jeigu abu būtų Danny DeVito. Taip, jeigu abu būtų Danny DeVito. Taip. Ar mes galėtum, ar pavyzdžiui, jeigu turėtum dvinukus vaikus, ar rengtum vienodai? Taip, taip aš nesprantu, aš jaučiu pats neatskirčiau šito dalyko, tipo, nu jo, vieną mergaitį, kitas berniukas, net neatskirčiau mane vienodai. Jokių traumų, bet labiau berniukais rengtum ar labiau mergaitam? Jeigu būtų berniukas ir mergaitė? Jo, nu bet jeigu tai berniukais, aš. Jeigu turi berniuką ir mergaitę, ir reikia rengti juos vienodais rūbais. Nu tai taip. Tai berniukiškai jis to rengia. Bet čia jau genderizmas čia, ar ne? O tai kita pusė, jeigu paskis nebus? Bus irgi. Čia yra glūpstva. O ką tu pasirinktum? Berniuką. Ką tu pasirinktum? Iš ko? Nu, tipo, jeigu yra... Tai kur valgysim jo? Kur valgysim? Tai nesvarbu. Trys pasirinkimai – pizza, sushi arba burgeriai. Ir negali išsirinkti. Nesvarbu, ar jūs norite rengti vienodai, ar ne vienodai, norite rengtis patys, norite rengti savo draugus, norite dovanoti dovanas, tai Sportlandas turi puikų pasirinkimą. Galit... Taip, šitas dalykas, kas yra svarbiausia iš naujos kolekcijos. Šitas naikas dabar yra naujas perleidimas ir man labai patinka tie... Ir kaip matot, kad naujos kolekcijos rūbai turi skirtingų dydžių. Taip. Kas yra žiauriai svarbu, reta, nes... dabar parduotuvės nesušinsa, kai nuėjai dydžių nebūtų. Mm-hmm. Arba jeigu tu turi kokį nors keistą užpakalį, jeigu tu atvarai ir ten, pavyzdžiui, nu yra, nes šiaip būna rūbai pagaminti ten... Su odegyte, pavyzdžiui, užpakalį. Toksai kišenukas padarytas. Mes visur žymėm ant ekrano, kad Sportlandas nežada jokių ant odegyčių. Nežada kišenukų odegyti. Nežada. Žypsi tiesiog. O ką jie žada, tai kad jie dabar turi tokį dalyką kaip pick-up paslaugą. Tai jūs gal mergos ir nesusirasite tenais atėję, sakau, čia ramiai. Bet išėję. Galėsit išėjti su savo susirinktomis prekėmis, kurias susirinkote webe. Tai ateinat, susidėliojat prekes, nueinat, jum per 30 minučių sukrauna. Tai pavyzdžiui, lygiai taip pat galit tie, kas dabar vėluojat, jau pasimti Valentino dienos dovaną staigiai. Ir yra didžiulės nuolaidos šiuo metu. Tiesiog, nu, viskam ateisit ir bus primėti tą nuolaidų. Ir dar prie visko, su klajumos 5, dar 5% galit papildomai prie to prisidėti. Ir galioja nuo šiandien iki 16 dienos. Tai galit dar šito dalyku pasinaudoti ir greitai pasimti rūbus. Aie? Žinot ką, suraskite, prašau, po vieną dovaną, kurią dovanotumėt savo antrai pusė iš Sportlendo. Uh-huh. Vaidai, parodyk savo dovaną. Aha, gerai. Štai ši. Ko, kodėl? Nes man atrodo atspindi ją labai gerai, ši dovana. Pats okay. Bėgai šitą. Pats bėgai, aš nekaltas už jūs. A tu dovinį kai ką? Tik švilpuką? Ne. Tai va. Pratus prie. Va tokį. Okay. Aš va šitą padovanočiau savo žmonai. O. Nes aš esu romantiškas. Okay. Rokeris toks. Aha, toksai blema padykęs atrodo. Nu, nepasakyčiau. Šelmiškai. O tai žmona ir nepyksta už toks. Mm-hmm. Ne. Pratis prie tokio, ne? Ok. Pradėjom šnekėti apie romantiką, ne? Taip. Kiek sau rašot romantikos skaliai nuo 1 iki 10? Viena. O yra vienas. Pliusų. Viena niekas nepasėmė, aš vieną. Nes aš galvoju, ar bus tipo, kad tu arba buvai, arba vis dar esi romantiškas. Kodėl buvau, tu atrodo, lyg sakai, kad mano geriausi metai už manęs yra. Aš esu dabar in my prime. Bet gal ne romantikos prasme prime. O, nu gerai, aš manau, kad aš galiu spėti. Jonas, toksai, tipo, kaip proto žmogus, turėtų man kokius 7 būti, tu ant 9, aš ant 2 maksimum romantiškas. O kodėl? Nes aš nemoku ir nesugebu ir aš nežinau. Aš, pas mane yra tas dalykas, netgi, pavyzdžiui, aš pastebėjau, jeigu aš mėginu būti mandagus su žmonėm, tarkim, nu, paprasčiausi dalykai, ten išeini iš parduotuvės ir tarkim, ten skanuoja GPS ir nori atsveikinti. Pavyzdžiui, Berta atsveikina ir viso gero, geros dienos. Taip, jo, viso gero, geros dienos. Aš jo, visiškai toksai. Viso gero ir toks jis, mano tembras kažkoks yra, kur aš netgi, jeigu nuoširdžiai mėginu pasakyti, vis tiek galvoja, kad aš pisinėjau žmonės. Resting bitch voices. Bosas. Ok, tai palauk, tai dėl to tu gėlių neneši žmonai savo? O, dėl to, kad jau atsisveikina su žmonėm parduotuvėje? Berta yra įtraukta padantračiais, kurie net nežinojo, kad egzistuoja. Nes kol kas tu nepaaiškinai, kodėl tu neromantiškas. Nes aš
Blė, aš kaip matau romantiką ir kaip aš, mano gal labai primityvus romantikos matymas yra... Lytiniai santykiai. Čia ne romantika yra. Čia privalomybė. Aš galvoju labiau apie tą tipo tokį... Kaip ne... Aš galvoju kokį bet filosofą. Bet tu supranti, tu negali būti neromantiškas, jeigu tu nežinai, kas yra romantika. Stoiška romantika. Aha. Okay. Net nežinau, okay, gal paskui. Okay. Stoiška romantika. Nu, aš įsivaizduoju, ką turiu. Nes ten, žinai, kur tipo, yra žmonės, kurie ten daro PowerPoint'us, kur 10 slides, kodėl aš tave šiais metais myliu ir panašiai. Nu, bet aš nedarau kuponiukus, kur tipo, čia būtų šiandien kuponas. Tu tiesiog nemuši jos. Čia pirmas balas yra, pirmas balas. Aš taip supratau stoišką romantiką. Aš kaip įlendu į šitus dalykus, kur nežinomis kažką pasakau, wow. Vaidas apsisukęs vėlą dabar tokia. O tu, romantiškas klaviu. aš galvoju, kad esu labai romantiškas ir kad aš labai moku reikštą jausmus, žinai, visą kitą, nes nu, dėl to, kad aš ten, pavyzdžiui, galiu juos aprašyti, papasakot, pašnekėt, bet paskutiniu metu pastebėjau, kad ir bet mes šitoj laidoje irgi pašnekėsim, aš papasakosiu apie save, nes aš, jeigu reikėtų vat, užduot bendrą toną, kokia mano romantika ilgą laiką buvo, yra tokia, kokią aš ją susiformavau, kad patikt, o ne kad, nes dabar aš romantiką kuriu, nes abiem gerai, nu, tipo, vat, tu su žmona nori, o anksčiau tu kurdavai kaip... Nu, aš tipo, čia menininkas. Kaip tu įsivaizduoji, kad gerai pasirodysi, ne? Kad gerai pasirodysi ir tu ten atėni ir aš, pavyzdžiui, sakydavau ten, susigalvodavau, kad tai patinka jautrus bičios. Ir tipo, pasakai kažką, kas visiškai yra dzin, kur ten tau nieko emociškai nekainuoja ten. Bet čia yra jaučiu berno gyvenime blogiausias etapas, kai tu dėl mergų apsimetinėjai, kom nesi ir tipo, kad aš tenais ir iš tos, kur tikrojo aš... savo jautrumo pasakyti negali, yeah. Tai aš... Galiu parodyt romantiką, nu, tipo, galiu, bet kad pradėt mokytis, kad iš tikrųjų, nu, va, tipo, kaip jauti padaryt, kad neimtų krinžo jausmas tada, kai ten, pavyzdžiui, užsakai vakarienę arba dar kažkas, arba, nu, kad ir nuperki gėlių, kas tai yra, va, šito man reikėjo mokytis ir toliau vis dar mokus. Tai nežinau, kur aš toj skalėje esu, bet sakau, kad pradėjau mokytis nebefeikindamas. Mhm. O jums netrodo, kad mes galvojam, kad gėlės yra šūdas iš esmės ir tipo augalų lavonai. Taip. Ne dėl to, kad mes taip galvojame, dėl to, kad mes tiesiog tingim jas pirkti. Taip, nes tu turi eiti, tu užeini gėlių tą turgelį, jis turi tokį, man visas bendras gėlių kvapas yra kaip visos pienino natos. Jis toksai, kaip yeah. Ir tu užeini, ir ten šalta. Ir visada lyja. Visada lyja. Visi kažkokia dulksna, blė, ateina. Ir aš, pavyzdžiui, tenais, aš jaučiu Egipte geriau jaučiaus kaip prie manęs kabinės, negu aš kai gėlių turgų nuinu ir tai visus tenai su virve traukęs pas savo, pas mane geriausias rožės, pas mane tulpės geriausias. Ir aš galiu prasieiti ratą. Ir jūs visos turi tą baisų dalyką, kur norėčiau rožės, tai kelių rožių. Mm, 9 siūlų. Ir tu žiūri ten kokštas rožių, o kiek viena rožė? 4 eurai. Kam? Ir ištraukia vieną rožį, žinai, tiesiog ne... Aha, stovi, va tokia ne, vienas, tai va lapą neturi tokį va laiko. Jo. 6 eurai. Jimk šiukšlį. Okay. Ir ten keistai skaičiuoja vieną rožę 6 eurai, 13 rožių 20. Toks, kaip jūs iki tos sumos dėjat? O kodėl va šitas vainikas, kurį dar metalinis rėmas eina, viskas, kodėl jis 12 eurų, o kodėl šitos rožės 82? Ne, šitas ant kapų nešamas. Ne, taip, čia, taip, jo. Nesipelna iš nelaimė. Ką tai, idėjos mėja. O tu, Jonai, kaip? Aš anksčiau būdavau romantiškesnis ir kažkada čia save pagavau, kad esu mažai romantiškas. Ir man romantika, visi tie tokie kažkokie dovanų pirkimai ir panašiai, man jie yra nelabai svarbus. Bet jie yra svarbus mano antrai pusėj ir tada aš supratau, kad aš vis tiek turiu prisitaikyti šitą vietą ir būti šiek tiek bent jau labiau romantiškas ir besistengiantis vien dėl to. Right. Aš nesu niekam labiau, man toks būdavo kaip tai, nes... Nes tai nėra, mano romantiškumas nėra mano vieno reikalos. Čia yra tos 5 meilės kalbos, žino? ir kuriuo užtraukite. Vadinkim, kaip norim, bet yra kartais, ne tai, kad tu daiktus pirkinėjai, bet tie maži gestai, nu, kad ir patys keiščiausi... Ir žmogus turi lūkestį, kad bus tie gestai, taip. Ir kai tau neatrodo, kad juos reikėtų tiesiog nepatenkinti kažką žmogaus lūkesčių. Jo. Ir juos yra lengviau patenkinti, negu privers pasikeis žmogų. Taip, ir toks maži... Užrašų knygutę reikėjo pasimončiau. Jo. Tipo, yra dideli dalykai, nu, tipo, darna ir ten ištikimybė ir visa kita, ir yra tie, vat, nu, vat, tie mažiukai pakibinimas su šiknos, visi šitie dalykai, kai tik tu jų pradini nebedaryt, tu po to nepasislėpsi gyvenime tai aš čia pinigų parnešiau namo. Kai tu nustoji pliaukšėti viens kitam per užpakalį,
kai praeina tam tikras laiko tarpas, sekantis pliaukštelėjimas sukels konfliktą, o nebesmagu. Kažkada, taip, taip, kur, ir aš kažkada klausiau ten Vismo, sakau, kaip, tipo, kažkaip ten buvo toks, žinai, blėt, gal kokia, nežinau, savaitė, nieko taip nesinori nei daryti, žinai, tokie, žinai, ir sako, nu, tipo, moterį, nu, negali, aišku, už visą šnekėti, bet sako, tu pakankamai ilgo laiko, jeigu, tipo, nieko nedarai, šiaip atšalą jausmai, nu, tipo, pats, tu tiesiog, nu, ilgai negauni kažko, tai pradedi ir nebenorėti, ir tada toks atsiranda, va, šitas, va, žinai, močiutės, tas, kur sėdi viens prieš kitą, tiesiog taip žiūri, tiesiog santykiuose, kur net nesitikė, lūkesčio net nebėra, bet kai pradedi jau pildyti, tai tada tai jau per vėlu, tada jau pykti, žinai, dar vis kita, tada kitas, ir toks, ir čia turi manau... Turi daug padaryti, kadgi nulio išeitum, tai, žinai, minuso, nes daugiai kritės visi. Jo, toks atrodo, va, čia ir pasidaro tų tokių seno amžiaus porų, kur ten laiko fotelio rankeno į butelį pasislėpę ten. Ne? Neturit nieks tokio fotelio? Aš čia vienas, nes aš šneku apie tokį fotelį, man žmonės karpo ausimis. Aš žinau, apie ką tu šneki, bet neturiu tokio fotelio. Tai davai biškiai pašnekam apie vyresnių žmonių romantiką, nes čia ją taip gerai ir užsukam. Mūsų žiūrovai parašė keletą būdų, kaip jų šeimos, ten seneliai, tėvai, rodydavo arba nerodydavo romantiką. Tai pavyzdžiui, Rugilė rašo, kad uždengdavo stiklinės vonios duris rankšluosčiu. Stiklinės vonios duris rankšluosčiu? Taip, yra stiklinės duris vonioj. Ai, kur tipo gali matyti, kaip maudos duše? Taip. Tokios, nu, tipo... Ir palauk, čia kad būtų romantikos uždengti? Kad būdavo romantika, tai tipo užsidaro kada duris, uždengia rankšluosčiu, o tos duris, to, ko gero, būdavo tokio neaukto stiklo. Nu, tai tėvai nueina į vonę, uždengia rankšluosčiu. Dviesia, ta prasme. Dviesia. Toliau, Odeta rašo, kad mama vėl, nu, kaip rodoma romantika, kad mama vėl pradėtų kalbėtis, tėtis turėdavo nupirkti kažką brangaus, nauji puodai, skalbenkė ir taip toliau. O. Čia būdavo romantikos išraiška. Pažįstu. Bet čia mes šnekam apie 90s dar dalykus tokius labai. Bet žinok, bet čia ne 90s dalykas, nes aš pažįstu kelias merginas, kurios tikrai daro šitą dalyką. Ieško, dėl ko prisipis prie bičo, o bičas, kadangi silpniukas, tai kaip prie jo gerai prisipisa, parneša dovanų. Pavyzdžiui, nori ko nors, tai nepasako, kad nori ko nors, bet tada suvaidina belė kokią dramą. Padaro, kad yra įskaudintas ir kai bičas gali atsipirkti tik dovanom, tai pasidaro labai lengvas būdas gauti dovanų. Įdomu, o ką gauna, nežinai? Nu, pavyzdžiui, tašė, ten kokie batai, tie tokie, kaip gali įsivaizduoti, tokius dalykus, kokius galėtum įsivaizduoti. Pakabiukas. Jo, tokius materialinius, labai, labai lengvai suvokiamus prabangos atributus. Galvoju, ką aš, nors mes dar turėsim šitą dalyką, aš galvoju, ką aš esu pirkęs, kad atsifutbolin nuo kažkokios situacijos. Kažką esu, man atrodo, gal akinius, akinių labai norėjo kažkas tokio. Buvo mano way outas. Kad atleisti, ne? Kažkas buvo jau taip. Kad praregėtų inteisingą kelią. Jau tiek sveikatos nebeturėjau sveikatos aiškintis, kad kažkas man atrodo. O gal ne? O tai gal ne tiesiog blogai matė? Nematė kokį gerą vyrą turi. Nematė kokį gerą situacijos rimtumą. Nematė situacijos rimtumą. Taip, taip. Rūta rašo. Apkabindavo, pabučiuodavo, girdavo mamą, uždėdavo mamai ranką ant užpakalio. O. Nėra buvę. Mano šeimoje nėra buvę tokio dalyko. Neįmanoma. Njop. Mano šeimoje public displays of affection vadinamųjų nebuvo. Negalima nieko. Aš nesu... Aš jau čia irgi dabar, kai sakai, aš nesu matę. Pas mus labiausiai, kas affection, kaip sakai, kavos atneša. Tai čia jau yra tipo top tier, S tier levels romantikas ir dėmesio parodymo. Jim kavytę su dviem garitnėlės, kaip žinau, ir viskas. Ir jau... Mama viską duoda, ne? Nei skalbenkių nieko nereikia, o kavytas, ne aš? Okay. Aš esu matęs vieną, sorry, tik tai, aš esu vieną kartą matęs, mano tėvą pliko užpakalį prabėgant pro mano durų stiklą. Eik tu, bėgo į kreplės virtuvį. Pamiršo rankšlastį uždėti. Tai esu vieną kartą matęs, ir aš atsimenu tėvą plaukotą užpakalį, tiesiog dingstantį už tūliko durų, bet daugiau tai nesu matęs. Okay, parašė mergina, kuri prašė, kad neminėt jos vardą. Parašė, tėtis dažnai mamai klijuodavo blizgę per užpakalį ir man, tipo žaidžiant. Mažuliukė dar buvau, tai galvojau prikolas visai, bet šiek tiek paaugusi, pradėjau keistai jaustis, kai mamai trenkė, kurią deda, ir man dukrai. Džiaugiuosi bent jau tiek, kad jis maždaug tuo metu pajuto, kad jau nebe okay.
Man nereikia, jeigu skaitysiu pakeis kvardą, man nereikia, kad dar ir dėl to turėčiau eit pas psichologą. Iš tikrųjų, kokie mixed signalai tau, tu tipo motinai trenkia ir tau. Nu, bet po to Sabonis saviem irgi aikštelė, nu, tai čia taip, viskas normaliai. Gerasis dar... pavyzdys Sabonis būdavo. Justas rašo, nežinau, būdavo tik nuėk į parduotuvę arba eik pas draugus. Esa jūs kada nors tėvai išsiuntę, kad išsiuntę. Man šito niekad nebūdavo, bet aš ir taip nelabai būdavau namuose, kur aš ten sakiau, kur aš gyvendavau kitose chatose daugiau negu pas save. Bet to tavo namas gi labai didelis, tai jie galėdavo rasti tiesiog nešydavo. Kaip balandžiai. Ant stogo. Jo atrodo, kad jūs į chatą neužeidavo, to sutūpdavot visi iš skirtingų kampų. Pas tave būdavo? Kad sutūpdavo iš visų kampų. Jo, balandžiai. Tokia žiūrėjau hatą. Ne, nebūdavo. Siūsdavo tai lauk? Siūsdavo. Ar sakydavo teliką pasigarsink? Ne, aš teliko, mes turėjom vieną teliką, jis buvo tėvų kambarį, ir aš eidavau šiaip lauką, ir aš grįždavau, būdavo tas pridusęs kambarys. Nu, bet ar jis pridusęs namie, ar nuo ko ten klausimas, mm-hmm. bet manau, kad yra išnaudoto. Nu, tikrai, bent kartą per tuos auksinius 12. Žinau, tipo, kaip yra. Auksinius 12 metus, du metus, kai mama buvo nešė, ir dar du metus, kai buvo ką tik pagimdusi per tuos auksinius 8 metus. Aš placentoj, va taip, va, savo rakatalino. Eigirdas rašo, tėtis kartą į mėnesį įpildavo savo ir mamai taurę vyno, paspirgindavo lašinukų ir abu potaudavo ant lovos. O, aš jau gerai skamba. Spirgiukus? Nu, sėdėjau, tai jau su vyneliu ir spirgus. Talkus, blė, taip su šaukštu. Žirnis tos, blė, žinai. Su spirgais. Atsisėdė, kiaulė sausyčių, viską. 2006 vyno man pasiėmė. Kur Aldona iš Italijos parvežė. Svogūnais daužo tabu. Česnakas. Česnakas, tokį česnaką atsikando, bet pasitrino nosį dar. Ir tada tokį. Ir tada. Tokį apsiurbęs. Ateik močia. Ateik močia. Tikrai. Kiek tu žiūrėjau. Labai geršinis. Tomukas. Esmė tokia, amžina atilsi močiutė ir senelis būdavo labai pošli. Sėdėdamas ant kėdės virtuvėje prie spintelių, ant grindų ir pakabintų, prašydavo senelės paduoti ko nors iš viršutinės spintelės. Jo, kadangi pačiam koja buvo viena sužalota, sunkiai vaikščiodavo. Priejus senelį prie tos spintelės ir pakėlus ranką atidaryti durelių, senelis čiupdavo jai tarp pakeltos rankos ir pažasties tarpą už papo. Low hanging fruit, bet koks yra. Tai jis vis tiek akių lygi, net kai rankėdės stovėdavo. Bet šitie dalykai, aišku, mačytė pykdavo, bet vis tiek biškiai šipsuodavosi. Nes jie vis tiek šitie tokie gašlus prenkai, jie visai jokiai. Močiutė turi papykt, nu, nes taip nabašnikai ir reikia, kad čia prie vaikų, bet... Bet nu, man gal keista jo, kad prie vaikų, tipo, tam tą papą graibą. Ne? Nu, ble, tipo, jeigu dviesai... Bet kažkaip atrodo, kad jau senas žmogus, tai neturi teisės papą pagraibytų. Ir vice versa, klajumas su Vismante prie senelio savo tą patį darytų, kur pasakytų krištolinį servizą ištraukti. Arba servis, ar ne. O tai dabar seni žmonės negali papapapą kramdyti šiai, ką aš atrodo kaip 30 metų nespalvotam skrydis virš, žinai, who killed the mockingbird? 12 angry men. Ne, bet dabar pasakysiu, kad aš negaliu už papapą jums šiai. O tai kas dabar už pažastis senam žmogui, tai jau papai nebe patinka pagraibyti. Gustė rašo. Yra šokia pagal Gazmanovo vieną kartą. Aš vieną kartą esu matęs, kaip aš nesu matęs savo tėvų šokančių, aš esu matęs, kai mano tėvas šokdina klasiokės mamą per kažkokią vaikų šventę. Aš atsimenu, nes man buvo labai keista, kad jis šoka su du tipo, paėmė šokdina. Su kita moterį. Jo, man labai keista buvo. Vaikystėje man buvo pirmas toks, čia taip galima, o čia, kur čia taip... Bet kažkas yra tiem visiem, tipo, mūsų tėvų amžiaus dėlam, jie, tipo, yra 20 metų tikrai nešoka, bet jie flawlessly šoka tuos šokius, bet yra karta žmonių, kurie žino, tai, tipo, tarkim, 50, nuo pem iki šiam, bet kurios du žmonės galėtum paimti ir jie žinot, kaip šok kartu, nes jie yra iš sovietmečio turėtų, tipo, šokti. Nes ar mūkoje mokino šokti. Ar mūkoje mokino šokti, ir jie, blėt, turi du šokius, ir iš pirmų dviejų žingsnių jie sužinos, kurį šoka, ir, tipo, dai, važiuojam. Ta-ta-ra. Ir jau už rankų paraižo tango. Yeah. Andrius.
Kai Batsė sakydavo mamai, ar reikia nupirkti balioną, aš sakydavo, man paim kelis. Skamba biškiai kaip anekdotas. Balionais prezervatyvus vadindavo žmonės. Nu, tai tu eik paim balioną. O Lietuvoje nepopuliaru šita vazektomija? Ne. Ir tėvukas neturėjo pull out game week. Week pull out game. Su keturiais vaikais sėdė. Tai dėl to ir balioninį tapo. Eirime rašo. Iš vis nerodydavo jokių bučkių, jokių apsikabinimų, lyg šiaip pažįstami gyventų. Tai sakot ir pas jūs taip pat. Artinamų, labai artinamų šitas. Nu, tipo, tikrai pas mane tai nieko nerodo, kad aš dabar, kai, tipo, galvau ir, nu, net ne, ten, nu, gerai, kai jau ten gimtainis būna, tai atneša gėlių, tipo, pabučiuojama. Maladėts, būk sveika, šitą padarą. Ei, maladėts laikais, gerai, žandikulis. Ir daugiau tai ten, ne, niek, nežinau, kaip pasit. Keiti kažkaip modelį pats namuose, stengias geriau. Stengiasi ir pavyksta yra du skirtingi dalykai, aš tau sakiau savo romantiką. Nu, tipo, aš nesu labai tas toks, kur irgi daug jausmų rodyčiau. Tu žinai, tai klajumai. Aha, čia yra Vaido. Aš labai stengiasi emocingas būti šitam podcast'e, čia yra tas dalykas. Rugilė Kelpšaitė rašo. Sveiki vyručiai, vis dar gyvenu su tėvais. Už keleto mėnesių tapsiu pilnametė. Ir labai nekenčiu tų jų meilės apsireiškimų. Nu, labai nuoširdžiai nekenčiu tų trinkimų ar suspaudimų šiknos, to pabučiavimo kokio vieno bet ilgo, nu ir to, kur jo vakaras vėlus tėvas nueina, aišku, pirmas į lovą ir mums su mama girdint pašaukė, pasakyk mamai, kad jei neteisi mėgamą, iš 5 minučių daugiau gali neįti. Nu, aš žinau, ką čia reiškia, prašau, nustot, kebra. Koks vaisingas. Turiu vaikiną ir man, kaip turbūt daugumai, yra smagu kartais kažką tokio čizį numest būnant dviese, ir aš manau, jie tėvai tikrai supranta, kad aš suprantu, ką reiškia tas jų mane mama skriaudžia, pasakyk, kad rankas patrauktų, ha, ha, ha. Arba niutas tėvas neklauso, žinok. Ai, dar pamiršau pasakyti, kad naktimis girdžiu, kaip jie pisasi, nes negamasi šalia. Tu buf, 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 kur daužo pakaušė į kartoninę sieną. Jos bet čia visai hebra išlaikė jaunystę, dukrai tuo 18 metų. O vis dar... Kem. Nuo kem iki kokių metų. Blamba, tai gerai. Jo. Aš taip norėčiau. Aš norėjau, kad... Nu, vaikai. Aš manau, kad mano... Laimingas seksualinis gyvenimas, kai man bus 50 metų, tikrai yra vertas visų vaikų traumų. Hell yeah. Nes, ką tu blogiausia jiem gali padaryti? Nu. Užklups voniojimus. Išgirs. Nu. Sūnus turės OnlyFansas, tai bent šaibų uždirbs. Taip. Susieptum ringu toksai. Bus VR fansai jau, man atrodo, tada. Metaveris. Meta. Bus brogo. Meta fansai. Metaverso brogo bus. Susikurtų bet toks žiauri negražus, bet toks žiauri gražų avatarą susikūrė. Arba kaip tik žiauri gražus bičios, žiauri šlikštynė, tokį šiklinį. Džonis asmenybė. Šreniruot asmenybę į atvarą. Kokie jūsų bus avatarai metaverse? Aš būsiu šuo. Šuo bus? Ir mėginsi kabint panas kaip šuo? Ne. Kabinsiu kalę, senė. Kalė, O tavo? Aš ten kažką iš amerikiečių imtynišką galvoju. Aš Rey Mysterio bus, nes paslaptingas. Bet savo ūkio Rey Mysterio ar mažas? aš būsiu savo ūkio, bet uždėsiu jo kostumą. Ai, ok. Kas į kostumas yra gan keistas dalykas, kai yra batai, triuskai ir kaukė. tu tiesiog nori pabūti su triusiekais gal. Aš to noriu savo barzdą paslėpę šitą pusę veido, kaukę šitą pusę veido turiu paslėpti ir kad nebūtų manęs. Tai nes siek, jeigu tu kuries, tai tu nenori savim būti intikė. Ne? Kai tai yra gal kas nori, influenceriai tai turės būti savim. Ar jie savim yra? Ai, supratau čia, okay. O grįžtant prie senų žmonių romantikos, žinau, Jonai, pasidomėjai tavo močiutę, kaip tavo močiutės Sibirė romantika. Mano močiutė susitokė ir pasigimdė du vaikus Sibirė, ir susipažino ir susitokė, bet priešingai negu,
negu galėtų atrodyti, jinai tuo metu dar nebuvo sena. Jo, atrodo, kad močiutės išdėlės kažkai ant senos. Atrodo, močiutės romantika, mes labai štikėsim apie senį romantiką. Aš tik dabar supratau, kad močiutės, tipo, nu, tipo, jeigu jo. Tu paėmi ten 60 metus, tai kad jom buvo... Močiutės kažkada tai buvo juicy hose. Taip, močiutė, tavo močiutė kažkada tiek užsiparino... Nuėjo į pasimatymą ir tiek užsiparino, kad suviduriavo tūlikę šokių ir sėdėjo tiesiog. Ir tu sėdė ir tavo močiutė, kurią tu tipo įdavai ir bučiuodavai į žandus. Gali būt, kad tavo močiutė buvo tokiam blogam pasimatymę su tavo seneliu, kad specialiai su kažkokiu tai gyvuliu tą vakarą pernėjo. tiesiog, kad parodytų jam, kad jinai nuėjo nepriklausomą. Taip. Gali būt, kad tavo senelis persidūrė su vinim koja, ateidamas į šokius ir šlupčiodamas su tokiu su cukrum, su laižytais plaukais. Tai dabar aš apginsiu. Ok, tai paklausinėjau močiutės, turėjom visai fainą pokalbį ir fainai buvo labai pakalbėt apie kažką tai, kas nebūtų ką nupirkti. Infliacija. Žinai, arba infliacija. Tai juos visus atvežė, apgyvendino. Kai kurios apgyvendino palapinėse, kai kurios apgyvendino tokiuose kažkokiuose pusnamėse. Tai toks transferis kaip ir? Nu, į Sibirą, taip, tai techniškai tai buvo transferis. Taip. Tai visi tada lietuviai iš karto susipažino, nes nebuvo ką daryti kitaip. Ir būdavo dviejų tipų pramogos. Vienas buvo vadinamas klubu, kur tą miestelį varydavo visi žmonės dirbantys šachtose, tipo tūsintis. Bet lietuviai, ten dauguma lietuvių, arba bent jau jų hebra nevarydavo, nes pavyzdžiui, klube būdavo ir tie žmonės, kurie ištremti, bet būdavo ir tie žmonės, kurie kalėjimo bausmę atlieka. Ir kurie irgi su tavimi dirba šachtoje, nes trėmė kaip inteligentus trėmė, tai taip ir kalinius trėmė ir trėmė į vieną vietą, į tą pačią. Tai nenorėdavo varyti su zekais trintis, tipo šonais, žinai. Bet ten tipo daugybės valstybių žmonių buvo, bet varė kiti jie nevarė. Nu ir vat klube. Jinai prieš tai susipažino su seneliu, o visa romantika prasidėjo klube. Ar čia yra Sibiriokų? Jo, ir klausiau, kas sužavėjo tave senelį? Tai sakė, šokti buvo kaip ant sparnų, buvo hitras ir mokėdavo perpras žmogų, ir dar kultūringas ir nevulgarus. Tai sako, kaip darydavo vulgarų žmonės, nes aš žinau, kad mano senelis, jis buvo laikomas labai gražiu vyru ir paskui grįžęs į Lietuvą, jis jau blėdavodavo, jau nebuvo tas Sibiro romantikos likusios. Aha. Tai klausdavo, kaip pavyzdžiui, moteris rodydavo dėmesį, tai sako, pavyzdžiui, sėdi valgai ir meta iš maisto žmogų. Sako, rimtai, sako, meta, jo, iš ne, meta? Į senelį buvo meta maisto. O tai tremdavo ir beždžionės? Kas jį, nes tiesiog nežinau, už kodėl, tokios ilgos rankos atvedo. Tikrai nežinau, aš neišsikamatinėjau visos priešistorės, bet matyti yra kažkokia moteris, kuri jam patiko mėčiusi į maistą. Nes tu sėdi ten su savo būsimo žmona ar dar kažkas ir tiesiog taip... Pasigal ten kokį, žinai, šlyžiką metę, kad kai tu dėmesi, nu žinai. Bet gerai, mano įsivaizdavimas buvo, kad Sibire taupyt maistą turėjo žmonės, ne? Iš pradžių labai taupydavo ir iš pradžių labai nieko nebuvo, paskui buvo parduotuvė ir žiauriai trūkdavo visko, bet vis tiek, va, pavyzdžiui, klausau, kokie baliai būdavo. Nu, tai būdavo sausainių ir degtinės. Tipo, geriausiai dalykai, ką gali galvoti, baliai buvo sausainiai, saldus kažkokie, tai... Nu, aš tikrai esu buvęs tokiam tėvų baliai 90-aisiais, kur net neką daugiau buvo dalykų. Skamba kaip mūsų tėvų balius arba barakė tūsas. Atvarai pardė, sakau, šakotis ir dėgis. Jo. O kodėl pupelės tokios brangios parduotuviai? Nežinau, tai gal kitur reik nusipirk, žinai, sako, negali. Ir tu tiesiog pardėjai. Klausiau, kokias dovanas dovanojo, tai sakė, kai mes ten atvykom, davė 150 rublių mums įsikūrimui, kurie paskui keičiantis valiutai pavirto 15 rublių, tai senelis močiutėj yra nupirkęs rankinuką už 17 rublių. Uf. Tai čia kaip dabar buvo... Ką prisidirbo? Kažką prisidirbo, jo. Dabar būtų kaip koks turbūt Louis Vuittonas ar kažkas tai panašaus. Pagal kainą sakyti. Čia jaučiu būtų butas Vilniuje. 17 rublių. Nebūtų. Vagonė buvo ne nugaro, o priekiui moteris užpakalį atsisukęs. Jo, ir klausiau, ar būdavo pasileidusi moterų Sibire. Tai sakė, būdavo kaip ir visur. Bet būdavo labai pasiskirstęs dalykas, kad būdavo wifi material moteris ir ne wifi material moteris vyrams. Ir su jomis netgi skirtingai elgdavosi bendruomenėje, kiti bendruomenės nariai. Tai, pavyzdžiui, tu atvarydavai į klubą.
Ir jo, jeigu tu ten, pavyzdžiui, pisiesi su visais, tai tu turi tą reputaciją ir mažoji bendruomenė būdavo žiauriai sunku išaukti iš to, nes į tave tada nieks rimtai nežiūri. Man įdomu, kiek maža ta bendruomenė buvo, nu, tipo, ar, jo, ar tenais buvo kaip mokykla, tarkim, nu, tipo, nežinau, kiek mokyklai keli šimtai būna. Aš manau, kad kokia turbūt, spėčiau, kad kokia būtų keli šimtai žmonių. Nes tako, tai tikrai visus. Jo, nes visi visus pažinojo, visi, iš karto su visais visi susipažino. Ir tu kuri istoriją žiauriai mažoji bendruomeniai, kur nieko nevyksta, tu vis ten 16 valandų dirbi šachtoj, tada turi biškį laiko iki miego ir viskas, kas vyksta, tai ir vyksta per tą laiką, kol tu nemiegi, bet jau esi baigęs darbą šachtoj. The sweet spot. Ja. O jeigu tu esi paleistuvė, tai tu, jeigu grįžti į Lietuvą, tau pavyksta, tai tu verti naują lapą, ar tu grįžti ir tiesiog... Tuo pačiu, kaip manot, kaip būtų geriausia? Ok, čia skamba kaip kažkokia istorija, kur grįžusi tapo labai šventa. Aha. Ir tada vyras išsiaiškino ir supyko, žinai. Mm-hmm. Skamba kaip tų laikų istorija. Taip, nes po to ištraukia ir ten kas nors jam atsiunčia dėžę nespalvotų fotkį. Kur jinai išsiskėt keturio, kur keturi vyrai už rankų iksą ją laiką. Žinai. Ir kur ant moliūgo nuoga tokia sėdi, po to, žinai, po to šachtoj pasislėpus, išsitepus tokia bėga plika, žinai. Blackface'ą pasidarius. Blackface'ą pasidarius. Tokia. Ten vietinis dainų šau vyko. Šalto miduko. Okay. Ok, tai buvo romantika ir kai jie pradėjo draugauti, jį gyveno viename kambaryje su ten broliu ir seserim ir kai susitokė, gavo savo kambarį, klausiau, kaip gyvenote romantinį gyvenimą, tai sakė, tiesiog buvo visą laiką laukimas, kada bus laisvi namai. O visą laiką, nes, sako, aš sako, tikrai žinau, kad nieks taip nesužinojo, niekam neiškudžiu lėmą, bet sako, bet brolis tai žiauri greitai išsikravosti, kai jis tokia, nu, sako, jo, žinai. Man atrodo, sako, kad jis negirdėjo nieko. Okay, o kaip manai, kokie jų paslaptis buvo? Kodėl jie išlaikė romantinį gyvenimą? Manau, ir jie šiaip neišlaikė. Jie nebuvo faina senukų pora. Hmm. Nes kai grįžo į Lietuvą, tai ir senelis ėjo per kitas bobas ir gerdavo ten ir visi tie dalykai būdavo. Tai neišlaikė, aš manau, kad čia gal ir buvo problema, kad labai mažoji bendruomeniai yra mažas partnerių pasirinkimas ir tu pasirinki žmogų ne pagal interesus, o pagal tai, kad yra kita moteris ir jinai dar nemiegojasi su tavo draugais, jeigu mm-hmm. tokie buvo pasirinkimo kriterijai. Mm-hmm. Nu ir tada tu grįžti ir tu pamatai, kad nei tarp jūsų labai daug bendro, nei jūs iš tikrųjų viens kitam patinkat. O tai jos, manai, straglas sujungia bendras? Kodėl tenais tai buvo? Straglas ir reikėjo kažkokios užuovėjos. Ir kai viskas yra taip nužmoginta, susikūrimo žmogiško romantinio santykio labai, manau, įkvėpia ir komfortino jo. Okay. Gerai, o kaip mes... Šnekėjai apie močiutę, kai jauna dar buvo, o mes, kaip mes asmeniškai žiūrim į senus žmonės, kurie labai romantiški yra? Labai depends, kas tai yra romantika, nes yra tas, kur vidutinė Instagramo šliumbė paėma, nufotkina ir parašo hashtag goals, nes apsikabinė rankom, bet yra tie, kur laižosi lūpas viens prie kito ir tas tipa. Bet ar esat matę tokį, aš nesu matęs tokį Lietuvą. Aš esu matęs kažkokio tai... Galvoju. Kažkokia tai vaisiaus vakarėlį. Aš esu matęs senų gašlūnų vyrų. Kažkokio. Bet kaip nereikėjo man šitą atgaminti vaizdą. Kokio vaisiaus? Citrinvaisė. Kas yra citrinvaisės? Citrinos vakarėlis. O kas yra citrinos vakarėlis? Ne, parašys tau komentaras. Lemon party. Tai taip ir šnekėkit. Citrinvaisės, citrinvakarėlis. Šaradom žaidėm. Tai kur yra tas, nes, pavyzdžiui, yra senų gašlūnų. Seilės yra riba. Jo, kai senas žmogus naudoja seilės. Senas žmogaus liežuvis neturi išlysti iš jo kūno. Už kūno ribų. Jeigu jis išneka ir sako dalykus, aš dar galiu... Bet aš ir nenoriu matyti jo liežuvę, kas išneka. Tokį baltą, tokį kaip išsipūtusi, tokį, žinai. Nukalkėjęs. Aha, nukalkėjęs. Toks atrodo kaip organizmas, kur gyvena atskirą gyvenimą. Žinai, kaip būna tas žuvis, kur dar be žuvis viduj. Aha, įsimetus į senį ir taip čiulpia pašalpas. Nes yra tokių dalykų, kur labai konservatoriai, yra labai romantiškų dalykų, kur, pavyzdžiui, man keisčiausias buvo, man iki dabar, blėt, strigęs yra tas dalykas, kad šrapnėlis galvojai.
Tipo, kur, pavyzdžiui, būna sustokę tenais 90 metų, tipo, iki, ten iki 111 pragyveno. 10 metų susitokė. 11 metų iki 100. Ir ten, ble, tipo, 3 karus pragyveno ir tada mirė moteris, kai jisai šalia gulėjo ir tada už 15 minučių jisai mirė. Ir, tipo, jis sinchronizavo ir mirė. Ne, čia nėra romantiškas dalykas. Tiesiog jinai mirė, jisai 90% savo gyvenimo su jie praleido ir jam man tiek per širdį piso, kad jisai užsilenkė irgi nuo to. O tai tu norėtum dar 10 metų gyventi be jos, pavyzdžiui? Man, aš noriu pasakyti, kad man nėra romantiška užsilenkti dėl to, kad kitos užsilenkė. Okay. Aš galiu pasakyti, kad aš tik iš romantikos neužsilenkinėju. Aš nenorėčiau, kad Karolina kitas vyras, blėt, du... Blėt, nuo 40-ties. Aš tiesiog iš pavydo neužsilenkiu. Iš principo, gerai, nemirsiu. Toksai kėdėjai. Nes tikrai, nes jeigu mes dabar mirtume, būtų visiškai normalu prieš mirtį pasakyti, kad būk gera, nes jaus kalta. Nu, gyvenk romantinį gyvenimą, neprarask vilties, nu, tipo, tau ten 30 metų. Jo. Bet iš tikrųjų, tai pasakykit, bet pasakykit, žiūrėkit, pripažinkit, kad norėtumėt, kad jeigu jūs numirtumėt, pat, pavyzdžiui, 5 metų laikotarpį, aha, kad jūsų žmonas neturėtų kitų vyrų. Jo. Nu, bet norėčiau, bet... Bet ir negali reikalauti. Jo, tai pasirenkinėm ir dėl to. Gerai, tas ir laiko mane gyvenimą. Gyvas iš pykčio, kaip princas Filipas, paskutinis 30 metų. Kaip Karolina Elžbieta. Visą laiką raudona galva. O ar tais laikais, netgi galim dar šiek tiek seniau atsiukti laiką, ne Sibiro metu, o dar seniau, sakykime, nu gerai, bet tarkim, tarpukariu, kad ir to pačiu, ar įsivaizduojat tokį konceptą, kaip, nes mes turim dabar sekstinimą, mes turim įvairų seksualinės energijos perteikimą per atstumą. Ar būtų kažkoks būdas tai daryti tais laikais? Aš manau, kad kas sekstindavo per partizanų ryšininkus, yra tikri svoločiai. Nes... Užėmą belų sieną. Atsisės, bičo, gali priimti tik 8 telegramas, prieš paskutinę yra apuokas nusileido 6 vanagėliai jau prie sienos ir prieš eilę, prieš šitą, aš tau norėčiau iš... Aš norėčiau ant tavo Gediminaičio stulpo atsisės ponaitę ir... Ir brenda per miškus, blėt, bičas gadu neš. Aha, ir neša. Knygnešiai, va tokius memoras. Privalgęs laiškų. Tokiuose maikos. Įsisiuvėsi kūną ir tada išsitraukė. Aš galvoju apie patarimus to meto. Žinot, va dabar pavyzdžiui yra patarimai paaugliams kaip sekstinti. Taip. Nu, ten, pavyzdžiui, siūskite tik tai žmogui, kuriuo pilnai pasitikit. Mm-hmm. Arba nedarykit iš viso, nu, kad mamai. nebūtų pat mamai. Tai aš galvoju, kaip galėtų atrodyti patarimai dikpikams tiems laikams. O kurios laikus ėmė? Partizanus? Jo, partizanų laikus. Gerai. Tai pirmas yra, ar tikrai pasitikite savo karveliais? Pas pardavėją grįžta, what the hell? Kitas yra, jeigu fotkinsit birką iš arti, tai saugokitės lempo šūkiu. Kad nuo parako nenusiltų. Nuo parako. Kitas dalykas, kad pagalvokit ir apie stribą, kuris skaitys jūsų laiškus. Ketvirtas patarimas yra 30% reakcijos, visada geriau negu 60% reakcijos, nes tikrai viškiai atrodo. Prašau, galima paaiškinti, gali išnašo kažkokią tikrovišką. Jo, prie žvaigždutės surasim galia puslapio. Kas yra nu. Ir kad dikpikai yra vulgarus ir nesiūskit dikpikų. Niekam išskyrus jūs nepatinka jūsų dikpikas. Jeigu... man atrodo, gal buvo Daniel Slosas atvaręs ar kažkas ir sako, kodėl dikpikai yra agresija, o kodėl dzindzepikai nesiskaito. Ir jis kažkokį turėjo paaiškinimą. Gal net su tavim buvom, neatsimenu. Ja, aš atsimenu kažkiek, bet tikrai neatsimenu. Aš atsimenu, kai jisai paklausė, kiek panu esat gavusios dikpikus ir taip paplokti ir vis, kiek bičių esat atsiuntę. Fucking liars. Ko tu tikėjasi siūsdamas dikpiką? Nu, čia yra, aš manau, instant, kad power move'as. Šiaip labiau čia yra power move'as. Taip, pažiūrėk į mano bybį. Ir tai, nu, yra ir kultūriškai,
Ir pavyzdžiui, per meną, ir per simbolius falas asocijuojamas su agresija. Ir su kažkokiu tai užkariavimu ir invazija. Ir jeigu pasižiūrėtum, pavyzdžiui, ten kokius japonų, pavyzdžiui, karo atributus, tai ten būdavo, kad varpas kaibybės ir panašiai. Taip, tai ištisi festivaliai yra, kurių festivaliai. Paskui yra tie falinės tos, blėt, kazakstaniečių, kinų ir rusų raketos, kur po miestą tampa tokius didžiulis bebius ant vežimai. Žinot, tie tokie karinė galia rodo, nors iš tikrųjų ten didžiulis dildosikus tampa. Nu, tai yra šitas dalykas. Ir penis, testosteronas ir agresija asociuojama su tais dalykais, su kuriais jinai yra asociuojama. O dzindzelė... Dzindzelė, ir jie ir gražiau atrodo, ir neatrodo agresyviai. Gerai, kuo galėtume nevulgarių pakeisti šitas vulgarias siuntimo tradicijas? Jeigu pavyzdžiui, norėtum kažkokį vieną daiktą, ne vieną kažką, ką galėtume siunėti? Akis, rankas, kas turėtų būti? Tipo, ką fotkintum ir siūstum? Siūstum arba dar kažkas, kuo galėtume pakeisti? Laišką. Laišku. Eilėraštį. Laiškų rašymais. Bet blėt, kaip eilėraštis yra tiesiog intelektualinis dikpikas. Iš tikrųjų nėra nieko, kas nebūtų ne fleksas, kai tu bandai kurti romantinį santykį. Bet kai tu kuri romantinį santykį, tu fleksinį, nu, tu parodai geriausia savo pusės. Jo, tu turi rodyti savo plunksnas. Nes gyvūnai rodo plunksnas. Aš pasakiau, kad siūst laišką ir aš dabar sparau, kad aš nemokėčiau išsiūst laišką. Ta prasme, aš tikrai nemokėjau, koks žingsnių planas, aš nežinočiau, kur voką gauti. Kodėl pašto ženklas yra dalykas, kodėl jo reikia? Taip. Kodėl reikia pašto ženklą? Kiek jų reikia? Kiek taip. Reikia. Bet tau nieko. Per kiekvieną sieną po vieną pašto ženklą reikia? Nežinai, kiek kainuoja jo. O tai, bet tai tau nebereikia žinot, kiek kainuoja ir tau nebereikia žinot pačiam, kaip išsiūst. Ana? Taip. Taip. Nes šitoj vietai mes turim pagalbą. O. Siūspigiau.lt. O va. Kurie ne vien yra vokai, tu gali siuntinėti vokus, tu gali ką nori per juos siuntinėti, ne ką nori, nesiuntinėkit nieko pavojingo. Arba neleisimą, arba to tikrą apmokestintą akcizų. Jo, tiksliau, jo, ir ne per juos siunčia, to per kurierių tarnybas, kurios jiems padeda surasti geriausią dylą, bet ką dabar jie nori priminti ir kas yra labai svarbus dalykas, visi, kas turit visokiausius e-shopus, verslus, du pagrindė va, tas visas e-commerce'as, jums reikia gero verslo pasiūlymo, kad jums kas nors pasiūlytų ir pasiūlytų gerą siuntimų dealą. Ir jūs pigiau, nėra, kad tai yra viena vieta, jie visus turi. Jie visus praskenuoja, jie jums suranda specialų versinį pasiūlymą. Mes netgi šito video aprašyme pačioje įdėsime šitą e-mailą, kurio galite siūsti tiesiai verslo klientai ir jums padarys nu, labai patogų dalyką tie, kas nežinau, sukūrėt kokią nors ten parduotuvėlę, pradėjot pardavinėt, whatever, ten kažkokias tai prekes, iš kažkur jums reikia siuntinėt greičiau. Tai tikrai, tikrai galite rasti labai gerą dalyką. O jūsų kuriama vertė yra tame, kad jie konsoliduoja smulkius pirkėjus, už juos derisi ir ateina su urminiam kainam, kurias paskui jums perleidžia. Whatever he said. Konsoliduoja ir urminė. Ne. Per daug tarptautinių žodžių. Separatistas. Tipo, jep, Dominikai. Sėdim su vienodais džemperiais. Taip, broli, jį konsoliduoja. Taip, broli. Tai gerai, tai ką dabar liko diena iki Valentino dienos? Taip. Įsivaizduokite, kad turite nusiųsti savo žmonai dovaną. Taip. Iš Vilniaus į Kauną. Taip. Jis dabar yra Kaune. Taip. Ką siunčiate? Aš nusiųščiau boulingo kamuolį. Prašau. Prašau. Aš nusiųščiau kažką, kas iki Kauno sugesto, bet būtų kaip geras, tipo, atrodo kaip fainas dalykas. Volkswagen Golf. Aš galvoju labai apie faršą, bet, nu, tipo... Ne, faršas arba senas Volkswagenas. O ką tu siūstum, Jonai? Aš iškvėpčiau oro į stiklainį. Nufilmuotum, kaip iškvėpim. Aš 3 minutės bowlingo kamuolį, kad galvoju, vienas siūst faršą arba Volkswageną, arba iškvėpto oro. Mes... ir ką, ir negalėtų pasirūpinti šitais dalykais. Taip, tai ten viduj būtų atsukį ir ten viduj deimantas. Jūs šito nepaklausėt. Šiaip čia gera kanalo idėja. Jono Perigarą pardavinėt. Pako, tokį pakminį. Vonios vandenį. For you all the thirsty gamers.
Bliamba tos tiesiog istorijos, Joną kur... e-shopą padarom. Yra istorija, kur mergina kažkokia irgi titi streamerė siuntinėjo bezdalų savo, taip. Bet kad išsiųstų daug savo bezdalų, turėjo laikyti specialios dietos ir žiauriai susipiso vidurius. Jinai nesupranta, kad tam yra mažiau uždirbantys žmonės, tiesiog gali turėti šeši žmonės. Jinai turi nufilmuoti, kaip to daro. Aš žiūrėjau, kaip jinai podcast'e buvo iškarpa, tai tipo, jie prašydavo, kad jinai turi nufilmuoti. Ai, turi įrodyti. Jo, jo, ir tenais letter of authenticity ir panašiai. Okay. Čia kaip į savo Facebook'ą prisijungti turi ir telefoną, turi, žinai, two the factor. The two-step authentication, turi pasakyti, ką valgiais, tada taip. Taip, taip. O, prašau. O kokios įžymybės bezdalą norėtume turėti namuose? Monikos Belučio. Monikos Belučio. Aš galvoju Marijono Mikutavičiaus. Kodėl? Nu, nes vyriškas būtų. Aha. Toks, aš, pavyzdžiui, kai man būtų liūdna ir man trūktų vyriškos kompanijos, aš biškį atsidaryčiau stiklainį. Aha, ir atrodytų, kad kitas vyras yra tolikė. Ir atrodytų, kad einu pavyko tavičiaus į toliką. Ko dar nepasakiau, tai, kad nepamirškit, jog kodas taip pat yra 15% nuolaidos jūs pigiau, kuris dabar yra 15 klajumas. Tai yra vienas žodis, 15 klajumas. Jis jums suteiks 15% nuolaidą, jis yra vienkartinis, bei taip pat turėsit 10% nuolaidą savo pirmam siuntimui. Tai jeigu prisireginat, gaunat 10% ir dar prie viso to dar galit ir su 15 klajumas. Štai toks kodas, nepamirškit, 15 klajumų. Koks, kiek klajumas? 15 klajumas. Tai čia kaip, kad tau buvo 15 metų. Taip. Patys geriausi mano metai, kai bėgdavau iš mokyklos, kai mėtydavo į mane plytas, vadindavo lygia veidžiu ir sakydavo, kad mano nugara neturi bruožų. Tai štai taip. Ar buvot, ar skaitėt save, ar apskritai kaip, būdami kokiu 18 metų, supratot romantiką? Kaip atrodė... Jūsų, nes aš jau užmečiau šiek tiek apie save, kad aš vaidindavau, ką suprantu. Taip. O kaip jums būdavo? Aš galvodavau, kad romantika ir meiliai viską daro pinigai. Tipo, jeigu tu turėsi gerą mašiną, tau viskas lengva bus, jeigu tu turėsi gražų šunį, tau lengva bus, nu, tipo, kad tau net nereikia, nu, čia gal net ne romantika, pats tas pakabinimas, nu, tipo, kuo tu labiau kaip socialinį statusą dalykus turėsi, tuo tau lengva bus. Ir dabar viskas pasikeitė, galvoju, kad dar materialiau viskas reikia. Dabar viskas tik brangiau. Dabar dar reikia ne tik apsimes, kad turi, bet ir deliverint. O kokia mašina ir koks šuo turi būti? Pagal, nu, pagal adobėtinį. Pagal 8. Jo. Husky būdavo, Husky, jauni, bet tai iki dabar likė, tipo, labradoras mažas, Huskys mažas, arba vokiečių aviganis mažas. Retrieveris dar. Aha. Auksaspalvis. Tai labradoras. Tas, kur paleidi šunį, atsit ir pabėgo. Ne, bet panašus jie. Atsit pabėgo tavo šuo. Oi, pagaugi šuo. Ir iš tikrųjų šuo pabėgo. Ir tipo jinai, su, o tai tavo šuns nebereikia, ne, o ką tu veikia? Tai jau kažkelintą paleidi. Ne, man dabar reikia ne šuns, o tavo numerio. Jau haskių gaujas susimetus. Jis kviečia tave į play date, žinai. Ir viskas, taip. O kokia, bet tu supranti, aš pavyzdžiui, nu aš jeigu vaikščiau su haskiu, aš negalėčiau pateisinti to lūkesčio, kurį suteikia haskis. Žinai, tu... Bet to tau gal ir nereikia, nu, tu, tipo, tu turi tą head start, ne? Knopkė. Nu, va knopkė, jeigu aš, tipo, su knopkė... Jo, šiaip tu su knopkė vaikščiodamas, tai tu... Pateisinsiu. Ir atitinka, bet ir to pačiu, tu siunti daug geresnį signalą dabar. Tau yra kiek 30 metų. Beveik. Tu išlaikai šunį iš prieglaudos. Taip. Kuris kartais bando tau kast. Kartais. Kuris yra senadus nuo žodis. Kuris bija ferverkų. Ir taip. Tu jos neatsisakai, nebandai ebėjų parduoti, neperlydi tevams. Tai tu... Kaip tikrai tu... nėra iš Kaliningrado grįžus, jinai plaukus bačkoji. Taip, tai įsivaizduo, kaip tu prižiūrėsi vaikus. Mhm. Ir kokie tavo ir vaikai bus laimingi, net kad ir kokie būtų, vis tiek tu juos mylėsi. Vaikas, taip, aš vis net tiek... galės bandyti kast kartą, bet tik kartais. Šiaip čia geras labai pointas. Tada, tarkim, kai man 18 buvo, ta turėjo būti labai gražu šuo. Bet dabar, pavyzdžiui, aš manau, kad persimėtė į tą, kad tu turi turėti aklą katiną ten. Žiauriai negražus. Be galinių kojų su ratukais. Šunis ratukais. Tie šunis, kur ne loja, o rėkia. Tu turi turėti šunis ratukais ir iš folijos jam būt padaręs atsit lietnikus. Kartą idėjas, kad rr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 
kur pasiėmėjau
15 metų šunį, žinai, nu, tu žinai, kad gali būti, kad nedavažiuosi iki Antakalnio. Jo, ir, ta, ir tas šuo valgo grikius, makaronus ir, mano, ir seną vyną. Kaip manot, yra kažkur bičas, kuris abjūzina šitą suvokimą ir vis pasiema ligotą šunį iš kokios prieglaudos desimušimui dėl moterų? Aš. Bet tikrai turėtų būti. Jeigu, aš yra tas dalykas, jeigu tu sugalvoji, tai tikrai kažkas daro. Bet jūs matėt kokios? Ne, jeigu tu sugalvoji, yra apie tai pornografija. Ne, ne. ne. Viskas, ką gali sugalvoti, kažkieno fetišas yra. Aš manau, kad tie žmonės, kurie dirba prieglaudose, jie jau turi X-ray akis. Mhm. Aš atsimau, blogiausia idėja ever buvo, kai Berta laukėsi, aš per streamą irgi rinkau prieglaudai. Nes, tipo, visi per kalėdas atsimena, kad visiems reikia duoti ir tą praėjo, man atrodo, gal vasario. O tai jūs atsisakyt norėjot, ar kodėl? Vasario pradžia buvo, ar kažkas tokia. Ir, tipo, sausio vasario, nu, nieks niekam, tipo, nepadeda. Pirmas dalykas, kas man labai keista, buvo, kai aš susirinkau pinigų ir rašiau į prieglaudas. Sakau, nu tai kokio maisto čia kažko atvežti? Oi, ne, maisto nereikia, mes čia maistą buvo metami prie. Gal jum reikia? Mes jau kaip tik turim, galim duoti. Tai tipo, maisto viškai nereikia, bet reikia ten tokių valymų dalykų ir panašiai. Ir mes pravarėm ten gal pro 3 ar 4 indų Vilnius. Tokių patalynės, indų plovyklio šaštelių rinkinių. Geresnio pašteto. Aha, bet šunims, ne, ne, paprasto, taip aš žmogiško. Ikru, ikru. Aha, čiūžinį. Ir aš najausiu dės čia Bertą į prieglaudą, kur maži šuliukai yra. Tai čia buvo pats blogiausias dalykas, kaip jie įhitino visas emocijas. Ir aš tikrai galvoju, kad mes 5 šuniukais išvarysim iš tenais. Ai, jinai norėjo visus susirinkti, ne? Nes aš mėginau taktiškai uždengti juos, ir, tipo, bet jų inkštimas vis tiek tipo, patraukė tą motinišką instinktą, žinai, ir taip atsuko, pamatė ir viskas. Aha, tu stovi tarp jos ir jauniklio. Tai tu supratai 18, kad reikia šuns ir mašinos. O kokios mašinos? Mazda 6 buvo. Mazda 6 man dešit buvo. Turi būti įperkama prabanga, nes aš manau, kad jeigu aš, pavyzdžiui, būčiau mergina tuo metu, jeigu aš esu neturtinga, su mega turtingu tėvų bičiu tu neišlaikytum santykį. Mhm. Per didelis... Per didelis atotrukis, tai reikia imti su tokia mašina, kur gali per vasarą, pavyzdžiui, dirbti Norvegijai. Nu tai va, Mazda 6... koks ten... kas dar BMW's. Būdavo? Trečias BMW's. Jo, jo, šitie visi. Nissan 200 tas ir būdavo toksai. Gal. Mano laikais būdavo Opel Calibra. Opel Calibra. Toks labai Opelis, kur atrodo kaip Ford Probas buvo. Mm. Paskui buvo... Charan. Honda kažkokia, tai irgi labai kieta. Tai jūs tiesiog random žodžius jau sakot. Šaranas. Kietas. Tu tiesiog futbolininkas. Senė į šūlę atvažiuoju po 11 klasės su Šaranu. Nu, su toleta čiulpėdra, toksai Toyota. Atvažiavom niekas su Jariu, tokiu, o ką tu? Tai man, ko gero, man toks buvo materialistinis, man labai supratimas šito. Gal net ne materialistinis supratimas, bet man atrodo, kad jeigu turi pinigų, viskas daug lengviau. Ja. Iki dabar šiaip atrodo. Bet vis čia kaip ir kapitalizmas. Ja, kapitalizmas mūsų visuomenė to paremta yra. Aš tai užsirašiau 3 dalykus. Tai pirmas dalykas, kad atrodydavo, kad romantiniai gestai yra svarbiau už normalų pokalbį arba pabuvimą su žmogum. Mhm. Antras dalykas atrodė, kad visi romantiški santykiai turi vesti kažkokias tai kūniškus dalykus. Ir kad su tuo susijęs, kad tau žmogus kažkas skolingas už tai, kad tu elgiesi romantiškai. Mhm. Ir visi 3 dalykai nėra tiesa. Kaip dabar atrodo. Nu, kaip tai suizuoja. Tai aš jau sakiau porą dalykų. Vienas yra vaidinimas romantikos. Mm-hmm. Kitas buvo, aš labai, va, pavyzdžiui, vis man tai irgi atsimins, labai dovanodavau daiktus, bet netgi kur aš jiems net nelabai uždirbu. Mm-hmm. Tiesiog man kažkoks irgi atrodė vienu momentu, kad aš atsimenu kažkada vis man labai norėjo tokių, sako, o, kokie faini šepetėliai ten make-up'o. Ir aš juos pamačiau ir jie ten... kokie 300 eurų tokia dėžutė, žinai tokia, o aš taip toksai... Paskutinio pingvino amlet karališką ištrauktą. Ir aš kažkaip man atrodė, kad aš ir jinai iki šiol jos naudoja ir taip, tai yra labai faina, kad mes išgyvenom iki tol, kad jie vis dar yra jos gyvenime, netgi profesiniam, bet tuo metu man atrodė, kad aš kažkokį ultimate dalyką padarysiu, kad čia bus, va čia bus pagrindinė. Nusipjausia ausijai. Jo, čia aš taip yra mano ausies nusipjavimas. Man kažkas su šitais dalykais buvo ir nežinau, ar jums buvo. Gal, ar ieškot, kada nors tai šito balanso. Žinot, vat, pavyzdžiui, Vaidas gal geriau paaiškinti, kaip veikia surfinimas. Tu varai ir tu turi rasti tobulą vietą ant bangos, kad nenukrist ir kad tavęs neįtrauktų. Ne? Yeah. Tai yra tobulas balansas, pavyzdžiui, kai tu tuo tuneliu varai ir tu varai. Ir vat, mano ankstyvų santykių buvo toksai... Per mirksinčią žalę pravaryti. Balansavimas tarp
šnekėjimo apie save ir oversharinimo. Žinot, tas, kur, pavyzdžiui, pasakai ten kokį nors, aš ten turėjau šunį, labai jį mylėjau, o jis toks jautrus ir pats, tipo, tėvas nelabai mylėjo. Žinot, kur tiesiog kaip, kaip bezalas per forkę, visa romantiška iš karto. Ir vat man šitas buvo labai atrast, kur yra, o kur jau yra dar, šitipo, jums nebuvo šito oversharing? Man etapo? Buvo atviršęs dalykas, kur aš nieko, aš iki dabar, jeigu Bertas paklausė man, aš sakytų, kad nieko nesidalinu ir nešėrinu. Aš gal labiau buvau už tos, ale, paslaptingosios pusės, kur aš nieko nesakau ir aš taip pat tas, kur toks, kur nesuprasi. Ir gal tas klausytojas. Aha. Stebėtojas, santykių stebėtojas. Tylusis partneris. Kitam kalinga. Mano įsivaizdavimas po 20 metų, aš manau, kad aš čia gal biškai ne kaip komikas atsakysiu, bet aš manau, kad man gerai seksis. Nes aš tik dabar atrandu tą normalų džiaugsmą, kur nereikia iš skuros verstis, bet gali normaliai parodyti, tipo, nu, man nereikia pirkti dalyko, kuris man atrodo, kad uždirbs ultimate kažkokį dalyką, aš galiu padaryti ir kažką mažo. Ir aš manau, kad aš 50, jeigu, ir iš karto pasakysiu, jeigu bus kažkokiu, tai ten pradės, labai ten, nežinau, plukais linkt, dar kažkas, lovai nebus, aš testosterono šausiu tikrai. Ta prasme, tikrai užsirašysiu. Pas kažko, nu, tipo, tikrai man... Už metų Rauganą podcastus. Jūs net nesuprasit, kad aš, tipo, aš ko čia toks laimingas, ženčienį valgau. su jaručia plaukais atvarkuoju. Sėdėsiu su vinėku, su įdegusia krūtinė ir toksai, tai žinok, net nesuprasit. Tiesiog sėdėsiu toks pat, kaip, okay. Kaip dabar po 20 metų. Ir aš manau, kad man bus dar lengviau, nes aš galėsiu biškį atsipalaiduoti normaliai santykis. Tu jau įtampa dabar santykiuose? Ne, aš turėdavau anksčiau tą tokį bendrą anxiety, kad aš turiu kažką paperformint, kad aš turiu kažką padaryti, kad čia, taip, va, sakau, tas daiktų pirkimas, dar visa kita toks dar, ir taip, kiekvieną tu taip atrodo, kažkur turi vis čia tiek minučių per dieną jokingas būti, nes kitai bus blogai, tada to atsiranda. Tai va, šito dabar, kai nebėra, yra toks, taip, cool, chill, viskas gerai. Yo, bro. Tai aš manau, kad galiu, kad aš ilgus plaukus gal turėsiu, kai senas būsiu dar kažkas, gal važiuosim į kokias nors tylos stovyklos, nu, taip, kuriu kažkokia šiza gal man prasidės. Dopamino detoksą. Duok Dieve. Bet žinai, visi šitie dalykai, kur aš kažką dabar supratau, ko anksčiau nebuvau supratęs, jie po to, kai dar supranti kažką, irgi atrodo jokingi. Ir labai noriu žiūrovams parekomenduoti ir pasidalinsim nuorodą, yra Billie Eilish GQ interviu žurnalo, kur ji kiekvienais metais atsakinėja tos pačius klausimus ir tada atsakinėdama į tos pačius klausimus reaguoja į save senų metų. Ir kaip jinai, pavyzdžiui, dabar, nežinau, ten pavyzdys 19 metų, ją kalbino nuo 15, kaip jinai 17 atrodė viskas suvokus ir kokia 15 kvaila, paskui jai 18 atrodė, kokia jinai 17 kvaila buvo ir kaip dabar viskas aišku. Ir pato dvam vieneriu sako, aš grįžtam prie 17. Aš per toli nuėjau. Pas varė blevti kitą pusę buvo, aš iki kokių 2-3 galvojau, koks protingas esu. Kiekvienais metais tipo, vis galvoju, kad daug protingesnis darausi, o dabar žiūriu retrospektyvą ir galvoju, koks debilas buvo. Nu, vice versa. Mes turėjom užduoti vieni kitiem prieš Dievą, prieš gamtą, prieš valstybę, prieš motiną, prieš kunigaikštį Vytautą, prieš save galų gale, prieš gamto, prieš va. Tokį, kokį mane esat. Gavom užduotį, kur tiesiog reikia iš, nu, kaip žmonės, pateikit vieną kartą pasiruošę. Žmonės 90-aisiais greičiau internetą įsivestavo, negu Dominikas dabar į tėmą nusveda. Tiesiog, gerai, nu, žiūrėkit, va. Gali va. Man paduoti sūrimį lasdelę? Davai. Išlups ir man kelias. Jono rankos reveal. Apple buvo per gaminimo laivą. Taip, taip. Tai turim pilną šaldytuvą Vičių produkcijos, kurią labai džiaugiamės ir galim kiekvieną kartą mes iš tikro ją ir valgom. Mes susirenkam, Jonas jau vieną pakelį yra sudaužęs, tai dabar mum vienas dar yra surimi. Snow krabų. O šitie blineliai, kuriuos matote irgi mūsų šaldytuve dabar iš visokių gražių kampų, jie yra žiauriai skanus. Aš tuos suvarškę pasikepiau, nu, tipo, savo pasišildžiau, o tuos, jie dar turi ir paprastus, tipo, krepus, tai aš juos tiesiog sukau ir į grietinę su cukrum, kaip vaikystai.
Tai spauskit video aprašymę pačioje esančią nuorodą, tenais bus visa Vyčių produkcija, apie kurią galėsit daugiau sužinoti, ko jie turi, ką jie turi jums pasiūlyti. Ir labai rekomenduojam va šitą dalyką. Tai nereiškia, kad turi turėti gražiai padarytą šaldytuvą, bet turėkit pas tavęs laiką šaldikę namuose. Rekomenduoju Vyčių šaldytuvą. Jo, Vyčių šaldiką visą. Turėkit, turėkit. Jeigu jūs dėl mūsų, jeigu jūs dėl šitos laidos turėsit ir pasistatysit pas save namuose, tai žinokit ir savo ir mum naudos padarysit. O šiaip tai va šitie blineliai yra kilo, ypač su varškė. Čia yra the best. Einam užkast. Tiek smaguriavom, kad net pamiršau sugrįžt prie to, ko jūsų klausiu. Vieni kitiem turėjom užduoti, kuri yra pagalvoti apie realistiškiausią, kokį įsivaizduojam, bet nu ir tipo gerą romantinį filmą. Tai gali būti komedija, drama. Žinai, kas man nedrasu yra, aš ką tik pamačiau tavo kompo ekraną ir pamačiau, kiek pastavių teksto yra, kiek pastavių teksto. Galim biškį savo backgroundą su filmais. Prie kiek filmų jūs esat dirbę? Jeigu ilgai skaičiuojat, reiškia daug daugiau negu aš. Kas yra dirbęs? Kiek, nu, tipo, nu kada skaitai, kad jau dirbęs? Rašai, recenzuoji arba filmuojas. Nes aš nulį. Prie keturių gal? Aš nulį, gerai. Nulis, keturi. Recenzijos, tai nemanau, kad skaitosi. Nu gerai, tai koks 10 mes prisidėjęs tikrai. Nu ne, gal jūs 5. Gerai, tai pradėk nuo kuris daugiausiai, mažiau. Aš manau, kad Jonas daugiausiai, aš esu vidury, aš manau, kad Jonas. Gerai, Jonas pradeda ir aš tą, kur nieko bendro sakinu, neturiu to, aš savo papičinsiu filmą. Okay. Pas mane yra romantinė komedija. Ji vadinasi, tai įvyko Zarasuose. Paimta neabejotinai parama iš Zarasų savivaldybės dėl vardo garsinimo. Tuo metu, kaip tik išėjo šitas filmas, bus Zarasai Lietuvos kultūros sostinė ir kurortų kurortas, nu visi tie dalykai. Taip, ir rinkimai savivaldos. Tai patys suprantat. Gerai. Loglainas. Turtinga ir seksuali miškų magnato našlė įsimylė jauną miškininką iš Zarasų. Tik jį dar nežino, kad miškininkas turi paslapti. Plot summary. Tai reiškia scenarijaus santrauka. Senas pinigų vergas miškų magnatas Kipras, kuriam nusispjautom gamtos, gyvena su žmona Laura, kurią nusikabino, kai buvo 18 ir kurios negerbė, nes jis negerbė nieko. Kipras pietų metu perdžia prie Lauros svetainėje. Toks jau tas magnatas. Tada Kipras miršta nuo seno amžiaus ir palieka visą savo turtą dabar jau našliai Laurai. Laura važiuoja į Zarasus apžiūrėti savo valdų. Ja pasitinka jaunas ir labai dvasingas miškininkas Benas, kuris turi six-packą, matosi pamaikę. Vaikščiodami po mišką, jie apturi gilų pokalbį. Tokį, kokią Laura visą laiką norėjo apturėti su Kipru, bet negalėjo, nes Kipras buvo labai blogas žmogus. Benas pritupė nurauti grybo. Tuo pačiu jis dar paaiškina Laurai, kad grybų negalima pjauti, o reikia rauti. Laura pasako, kad galvoja yra priešingai, bet padėkoja už informaciją. Džinsai ties Beno užpakalį nusmunka ir susigarankščiuoja taip, kad matosi beveik visa plika dupcė. Beno higrometras, čia toks prietaisas matuoti oro drėgnumui, pradeda pipsėti. Viskas, kas iki šiol vyko Lauros gyvenime, 70% seno vyro erekcijos ir tai kokį kartą į mėnesį, o dabar jį ima grybą iš gražuolio Beno rankų. Kipras jai niekada nedovanojo grybų. Benas pasikviečia Laurai pasimatymą. Laura iš pradžių dvejoja, nes vis dar turėtų gėdėti, bet po trumpo Beno įkalbinėjimo, kad senio mirtis nepriežastis nustoti gyventi, sutinka. Ji nežino, kad Benas turi paslapti. Pasirodo, kad visi šie Lauros vyro užgrobti miškai, buvusio jau vyro, kažkada priklausė Beno protėviams. Benas nori atkeršyti Laurai, bet netikėtai Laurai įsimylė. Laurai vaidenasi senas senio vaiduoklis, bet ir vaiduoklis yra chujovas žmogus ir perdžia. Po eilinio sėkmingo ir prasmingo pasimatymo mylėdamasi su Benu, jo kaimo trobelį už lango Laura pamato į ją žiūrinti briedį ir briedžio akise pamato savo suvytusios 28 metų milfės atvaizdą ir jauną 17-mečio Beno kūną. Ji pagalvoja, kad dabar jau ji yra tas senis, ir tai ir pasako Benui, bet Benas ją nuramina, nes jie vienas kitą myli. Laura sugalvoja nusižudyti, bet pripažįsta savo, kad neturi kiaušų. Tai juodosios romantinės komedijos elementas ir vieta, dėl kurios vėliau supyko visos keturios Lietuvos feministės ir viena iš jų net nusiskuto plaukus. Laura bando pasikarti, bet ją išgelbėjo Benas, kuris nukelia ją nuo medžio šakos pasilipęs ant šerno nugaros. Benas pasiperša nukabintai Laurai, jie atgauna kvapą ir sutinka tuoktis.
Benas su Laura iškelia vestuves, į kurias ateina keli vietiniai pijokai ir miško žvėris. Laura vestuvį dieną pasirašo dokumentus, kad jeigu jai kažkas nutiks, vilkas atiteks Benui. Benas su Šernu, besibaigiant vestuvėms, nuveda girtą Laurą prie upelio ir ten ją paskandina. Benas ir Šernas jau ryte guli lovoje ir rūko. Kaimo pijokai atneša pusryčius, keptą kiaušinį Benui ir kažkokį konkorėžį Šernui. Na ir denelė, sako Šernas. Na ir denelė, sako jam Benas. Filmo pabaiga. Blėt, bruto ir neto. Ir pagrindiniai veikėjai yra Chujovas Senis, 28 metų Milfė, 17-metis gamtininkas su sixpacku ir Šernas, kuris mėgsta konkorėžius. Aš tai, aš dabar klausau ir galvoju, reikėjo pirmą. nes aš tai labai, pas mane, tai aš labai rimtai pažiūrėjau iš šitą. Čia taip pas mane. Tai galiu aš, jeigu noriu to. Aš galiu. Tai kuris, davai. Vaskyčiai bulvytės. Gerai. Vaskyčiai bulvytės fri su padaru labai skanu. Vis tiek aplašė, aš mačiau dalyką. Čia yra tas, kur laiką už rankos ir kai tu prasprundi pro ranką tokį gauli. Tai aš, ne? Davai. Gerai, mano filmo pavadinimas vadinasi Andriau. Suklaustuko. Jis galvojau, kad į visas kalbas labai gerai išsiversta. Andre? Jeigu, Andrew? Andrei, Andrew, Androškinai. Androškinai, tai. Androškinai. Logline, whatever that is, man skliaustelė savo parašė vienas filmas vienu sakiniu. Bičas grįžta iš tarnavimo rukloj pas paną, kurios nematė 9 mėnesius į kuršienus. Ir aš taip po kitoj pusėj DVD tokį skaitau. Dabar va taip aš dai. Tai visas veiksmas kaip vyksta. 9 mėnesius Andrius tarnavo rukloj Lietuvos kariuomeniai. Ir per visą tą laiką negalėjo pamatyti, ar kitaip susisiekti skliauselėse, nes kuršienose nėra ryšio su savo gyvenimo meilė Laimutė. Jis išėjęs pasileidžia į kelionę link jos. Su įvairiausiamis transporto priemonės skliauselėse čia iš Laura Reinigs bėgu vėl klipo paėmau gerąją praktiką. Jis bėga pesčiom, važiuoja dviračiu ant buksyro paskaivėti, sustabdo laukus aletruojantį traktorių ir važiuoja link savo tikslą. Kai netikėtai prieš juos išnyra autobusas. Akimirka viskas sustoja ir Andrius kažkokiu mistiniu galiu dėka susikeičia savo kūnai su autobuso vairuotoju ir mirtinai sutraiško ūkininką ir dabar jau autobuso vairuotoja savam kūne. Bet čia pohoj, nes čia meilės istorija ir jis apsisuka, sudaužyta autobusą, pabėgdamas iš įvykio vietos, kas gan nelegalu yra, ir juda link kuršienų, kur prisiparkavęs prie savo mylimosios durų, pabeldžia į jas, duris atidaro Laimutę ir sako, labas, čia aš Andrius, ir sako, tėvai, vėl gerai, roll the credits, kad būtų antrai daliai ką veikti, nes autobuso vairuotojas buvo Laimutės tėvas. O, su twistu. Man patinka, kad pirmi du aktai tik važiavimus link namų ir aš. Tai ten, bet jo, čia road trip movie gaunas, čia turi būti kažkoks ten personažų visokių turėtų sutikti tenais, kažkokių tai linksmų turėtų kažkada nuvažiuoti su kažko susimušti, visi turėtų. Gali būti pirmas holivudinis lietuviškas filmas. Papulti vestuvės kaimiečių. Taip, kažkokia taip jo, into trouble. Mano filmas vadinasi Pakilėk ligi dangaus. Taigi, jaunas vaikinas Žygis, turintis sudėtingai santykį su mama, susimeta su visiškai priešinga jai moterim. Šios dvi skirtingos moterys padarys viską, kad patikrintų, iš kokio molio yra drėptas mūsų herojus. Vyrukas Žygis turi labai sunku neišnekėtą santykį su savo mama ir bėgdamas nuo tokio moters įvaizdžio susiranda jai priešingą moterį. Deja, spaudžiamas poreikio turėti šeimą, į kurią jis gali remtis, ima mėgti, suprasti, nusikarūnuoti savo mamą ir po truputį šalti nuo savo antros pusės, kurios visa trauka ir buvo tai, jog bėga nuo mamos. Žygis mėgina suvesti moteris kartu, tačiau jos nesueina dėl per didelių skirtumų ir tai ima plėšti Žygį. Šis pasimeta ir bando kaltinti tai vieną, tai kitą, tačiau pažvelgęs į save supranta, jog ant žmonių įtakos gali pykti tiek pat, kiek gali pykti ant vėjo, kuris pučia tave į vieną ar kitą pusę. Jis neasmeniškas, o tiesiog kelių gamtinių ar psichologinių faktorių sudarytas spaudimas, kuriam gali pasiduoti arba ne. Galų gali Žygis supranta, jog bėgti ir kaltinti dalykų nereikia, nes kartais jie yra tokie, kokių reikia, kad išmokti svarbių pamokų. Nusikarūnavęs mamą ir įrodęs save kaip tvirtą nuomonę turintį vyrą antrai pusėj, Žygis įžengė į naują harmonijos ir suaugusio žmogaus gyvenimą. Aha.
Tai va, ir yra žygis su žadėtinė ir mama. Tai kaip įsivaizduoji žygis... Tokį, kur prie green screen'o galėtum filmuoti. Nu, gal ne, bet tipo, vat, geras vyriokas, kuris ten biški turintis savim pasitikėjimo problemų, su žadėtinė laisvai, laisvai, net galima sakyti, palaidai gyvenanti menininkė su dažuotais nagais. Mama buvusi valstybės tarnautai, išgyvenusi smurtingą tėvą ir vyrą, prieš kurios vienintelė gynyba buvo patapti kieta kaip akmuo. Okay. Tai va, visai veiktų, ne? Ką galvojat? Kiek rašot? 7 iš 10. 7. Galėtų būti, 6-7 galėtų būti toks romantinis. Tavo arčiausiai, kas tiesiog filmo, nu, tipo, kas galėtų būti, tikrai. Nes aš, jeigu 7 būtų čia arčiausiai 10, kiek aš būčiau buvęs IMDb su bet kuo. Nėra... Ding, ding. Nes aš, pavyzdžiui, dabar jau pasižiūrėjau į savo... kreditsus. Ne kreditsus, žmonės ir IMDb mačiau. Ir po to su tavim susisiekė šitie Agata, jeigu tu esi ten parašęs kažką dar visą kitą. Nu ir aš tą progą pradėjau savo filmus, tipo, serčiant, kur aš dirbęs, kur dar kažką, tai aš ten net neatsimenu, kad aš ten policininką kažkur garsinam. Mes su tavim, antro, net policininkus garsinam kažkokius. Labai abejo. Kažkas buvo tie. Arba mums abiem pasiūlė, ar tu nai dviem balsais įgarsinti. Ir aš ten turiu mano, jo, Dominikas Klojimas, policininkas. Ir aš taip, ir aš tada atsiminiau, kad aš radijoj pas mane atėjo dėl filmo per telefoną šnekėt kaip policininkui. Kažkodėl pas mane. Mm-hmm. Ir kur aš esu visiškai policininko personažas. Pasirodo 20 tūkstančių eurų iš Agatos tiesiog gauni už tai. Jo, guli. Jo. Nes investavo tai... į bitcoiną, ką gavai. O kas tai buvo, animacinis kažkas? Ne. Tu kitą saugusį vyrą garsinai? Aš vaidinau kitą saugusį, kuris... Tai aš įsivaizduoju per ragelį. Tik ragelį. Aš tik ragelį buvau. Ai, tu tik ragelį buvai. Aš galvoju, kad gal tu pergarsinai kitą lietuvį. Kalbom ir po to įgarsina tokia kalba, kur visi va, į kurią šalį siunčia. Ir po to dėl to lūpos nesutama, kai žiūri senus itališkus filmus. Visokius, what are you talking about? Tai dėl to, kad ten italas itališkai, prancūzis prancūziškai. Aš įsivaizduoju, pragaras turi būti vaidin. Tai kurį filmą statom? Aš manau, kad Jono būtų juokingiausias. Aš manau, kad Vaido būtų labiausiai pritaikytas lietuviškai rinkai, nes jame gali būti labai daug cameo appearances. Jo, ir važiavimas road tripu per Lietuvą. Jeigu į tavo filmą organiškai įsipaišo Statkevičius, Šalčiūtė ir tas lygdė, mes turim statyti šitą filmą. Jo, pritariu. Man, gerai. Ar sukūręs tokį filmą pakviestum mūsų premjerą? Žinau, tikrai taip. Ar rodytum Bertai? Ar tai būtų tavo romantinis? Aš su Maike vaikščiačiau pasidaręs tipo Andriu. O jeigu tu darytum tokį romantišką dalyką ir mes jeigu rodytume šį filmą, kokį mes romantišką vakarą surinktume savo antrom pusėm? Iš ko jisai susidėtų? Gal mes į kažkokią vietą nueitume, apsipirktume ir tai ten susidėtume romantišką vakarą. O gal reikėtų būti visiškai sąžiningiams ir pasakyti, kad mes jau nuėjom į tą vietą. Taip. Tai gerai, tiesiog viens, du. Mes turėjom užduoti Lidlo pagalbą susikurti Valentino dieną ir pro ją pravesti, ką mes per ją darysim, nežinau, maistiškai, nu, kaip tik norit, mes netgi galim, Lidlas netgi gerai, turi... Gerai, pakeitė į taisyklės, kad gerai, važiuojam. O kas tu galvoji, kad yra taisyklės? Batarkių ir peilį nupirkęs. Aš turiu dar 2 minutės išsukti šitos situacijos ir manau, kad sugebės, važiuojam. Jo. Tai ką jūs čia matot, tai yra dalykas, kurį aš galiu padaryti ir nesugadinti jo maistu. Labai svarbus dalykas pasakyti, kad viską mes turėjom supirkti iki 10 eurų. Taip, iki 10 eurų, čia parodysim visas, kiek kainavo sudėsim. Tai einant Carl Jung nealkoholinio vyno, nes saugom ir visuomenę, ir vieni kitus, ir tarp kitko, savaitgalį ragavau šito būtent šito brendo nealkoholinio vyno ir jis yra skanus. Jis tikrai yra skanus, aš jums įpilsiu, šiandien galėsit paragauti. Jis kažką, nu, nežinau, gal tu pripratęs esi prie alkoholio kvapo to ir jis yra aštresnis ir šitas jo nebeturi, nu tai žinokit skanu, tikrai. Ir aš iš šitų dalykų padarau, tikrai pažadu, visai ok karbonarą. Bet palauk, tu sūdai vonios druska karbonarą? Taip. Su mangų skoną? Nu gerai, va, dabar aiškiau, čia yra aiškus atskirimas, kur yra virtuvė, kur yra vonia. Nes iki šiol tai tu vonios druskai maistą dėjai. Ne.
ne. Tai aš nenaudoju grietinėlių jokių, aš naudoju tik tai kiaušo trynį, aš įmaišau tarkuotą sūrį, aš įdedu šito pipiro ir aš išveru tipo nuo makarą, kad jis būtų al dente. Kokį pipirą dedi? Juoda? Juoda. O gal bananinį. Kaip užlipai ant grėblio pats. Brūkšnį dori per veidą esu. Tai šitą pasikė po kiaušačių namie turiu. Nu tai štimu, užkis ok. Bet ką aš noriu pasakyti, ir tada vėliau čia yra jau vėlesniai vakaro daliai. Nu, taip. Nu, suprantat. Labai smagiai. Užsimėti rankšlostį ant du. Nors vienas esi vieni namuose gyvenat. Aš turiu, aš nežinau, ar jūs turit, nu gal jūs ne, jūsų galvas su skaičiais geriau veikia. Aš nuo vaikystės turiu dalyką, kad aš kažką pirkdamas neskaičiuodavau, o užmesdavau daugiau tiesiog. Man, pavyzdžiui, 2,29 jau yra 3 eurų. Aš sakau, 3 eurų, aš šitą taip skaičiavau, aš dėjau, kur sakau, tai kažkas tai yra 2, nu tipo, eikis sudės, tikrai pamatysit kainas, jeigu yra kažkas nuo 2,15 eurų, jau man 3 eurai, mano galvoju 3 eurai, aš va taip visą šitą... Apsidraudi, nes tu turi, pavyzdžiui, ten būdavo šiam litu ir tau reikia apsipirkti ir viskas yra brangu. O tau sėdėt ir viską skaičiuot, ir aš su šituo mindsetu visus šituos dalykus susidėjau ir vis tiek nepasikėjau 10 eurų. Nebuvo 10? Ne. Kiek? 8 kažkiek. Tai dar gali eurą pridėti, kad jau ką. Tai aš dar galėčiau pakartoti beveik visų šitų dalykų dar. Aha. Tai va, tai čia būtų mano karbonara, aš kada nors jums padarysiu labai paprasta ir ta tokia, kur italas, jeigu nesugadinčiau italas, tas jau tipo tikrasis, tai sakytų, nu... TikToko italas. TikToko italas. Iš grupės Maneskin. TikToko italas iš grupės Maneskin. Iš jos tiesiog išskrenda su foteliu. Iškėl, mano darbas čia padarytas. Nebeturiu ko pridėti. Nu, labai fainas rinkinys. Jonai, tu savo? Tai bet man reikia, kad jūs padarytumėt. Tai. Tai. Vaidai. Ne tai, o sumuštumėt rankom. Tiek. Grįžk, Vaidai, sena. Žiūrėk, viens, du... Ok, Jonas, labai visiškai skirtumą stalo. Nesimato tarp diagonalį supjaustytą sūrį. Okay. Aš orientavausi labiau į pačią vakarienę. Aha. Vonė galima ir neprisipilus jie druskos išsimaudyti, jeigu nori. Galima virtuvėje ir be maisto pasėdėti, žinai. Tai aš irgi paėmėjau butelį nealkoholinę vyną, aš paėmėjau vynogį, aš paėmėjau kieto sūrę brandintą, aš paėmėjau serano kumpio brandintą, brysūrio ir dar kadangi buvo mano 9.5, aš paprašiau, kad Vaidas man atneštų alyvogį, kai iki 10 eurų užpildyti ir dar alyvogyčių išėjo. Kaip pavadintum šitą vakarienę? Ar neturėtų kažkokį gal, nežinau, italo bučinys, prancūzo Erasmus, Erasmus studentas. Erasmus italas. Erasmus kalėdos. Jeigu aš būčiau italas, nesuprantantis apie maistą ir norėčiau padaryti įspūdį lietuviai, kuri aš tikiu, kad apie italų maistą žino iš filmų, aš sakyčiau, čia yra viskas, ką mes geriausia turim. Aha, jo, kur... Yra, ispaniškas kumpis, prancūziškas sūris. Kur tu sėdi su Lietuvaitė ir itališkų sušių pridėtų. Taip, okay. Taip. Bet man buvo iš tikro, nu tikrai, labai neįtikėtina skaičiuojant surinkt už 10 eurų tiek visko. Taip, čia yra dviem žmonėm, pavyzdžiui, karbonaros irgi ten būtų dviem žmonėm pilnai pavalgyt ir prisivalgyt ir dar vyną pagert, o čia yra visko, nu, tipo, visų maisto grupių, čia yra italo piramidė, tipo pačio jachtos, karštos moteris ir tada vynogės, alyvogės, sūris. Ir koža. Ir aptemta koža viršui. Jo, ir aptemta koža ir tokia ranka viršui. Mes supūsim visą šitą, ne? Supūsim. Gerai, tai mes dabar turim pradanginti. Vienas, du. Ko gero daugelis iš žiūrovų, kurie ne pirmą kartą podcastą žiūri, kad man dovanom biškį sunkiau yra. Ir aš kitaip negu jūs pažiūrėjau, pas mane gal tiek daug valgomų dalykų nėra. Bet sutilpau 10 eurų. Kiek išleidai tu? 9,5 plus tiek, kiek sumokėjau žalyvogės, dar ten 3 kažkėlis centus. 10-15. Tu 10-15 išleinai? Tu. Ne, aš išleidau 9,5 plus tram. Aš galvau. Aš neviršiau 10. Ne. Aš nesu tas vaikas, kur dovanų keitimas už 10 litų atneša. Tu galvoji, kad šiam centui yra euras? Jo, aš su minutams čia minu... Honest mistake. Gerai. Honest mistake tarptautiniai kosmoso staty tiesiog netaip pat. Profesoris Vaidys. Gerai, tai pirmas dalykas, kurį aš nupirkau, yra
kamuolys, ant kurio gali sportuoti. Aha. Eik tu, na, kai turim tai vaidai. Tu nupirkai treniruoklį žmonai Valentino dienos progą. Ne. Aš palauk, bet jis yra Valentino dienos progą, jis raudonas yra. Okei. Okay. Ir ta, kad nebūtų... Pamaldauju, pasakyk, kad guminės pirštinės. Ne, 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 kad nebūtų vienišas... 7-9-9. Kad nebūtų vienišas kamuolys, nukainoti papuošimai kalėdiniai yra. Aha. Euras kem 9. Taip, kad papuošti kamuolį. Ir po to pamačiau, kad dar liko pinigų. Tai savo nealkoholinę alaus pasiėmau. €9.07 ir Valentino diena paruošta jis. Pati Valentinkė. Aš norėčiau, kad Serano kumpis būtų kaip mūsų. Aš tai kamulį. Ir be 3 centų, va. 10 €. Tai jeigu norim paskanauti ir mano stalo, tai... Aha. Žiauri faida. Prašom. Ką parodo, kad žiauri netgi 3 skirtingi žmonės gali rasti Lidlę, ko tik tai nori, ko tik tai reikia, nesvarbu, valentinkiai, nevalentinkiai. Ir netgi žmonės tokie kaip aš, kurie užsimeta papildomus ten 80 centų prie kiekvieno euro, netgi už tai gali neišleisti tos ribos, kurios nereikia. Tai kągi, aš labai tai tų norėsiu ir... Kumpiukų. Skubėkite apsipirkti rytojų šventį. 1, 2. O, kaip džentelmeniškai. Aha. Kaip susėdė du tokie. Aha. Mūsą suka tik džentelmenas. Ar džentelmeniškumas miręs, vyrai? Ar, jum, ar iš jūsų romantiniais ar kitais santykiais, nesvarbu, per Valentino dieną, ne per Valentino, tikisi kas nors džentelmeniškumo? Iš mažų berniukų visą laiką visi labai tikisi džentelmeniškumo. Labai. Nes tau pasako taisyklę ir tu turi jos laikytis, neklausdamas, kodėl, nes džentelmenai laikosi šitos taisyklės. Taip, taip, samurajai, dar visi kiti, jo, Volkeris gi taip nedaro. Nedaro? Volkeris. Džentelmenas iš didžiosios Džokeris. Aš domėjausi etiketo taisyklėmis ir radau labai, priejau labai įdomios išvados. Kalbant apie etiketo taisyklės, yra tiek etiketo taisyklių šaltinių ir tiek yra jų paneigimų. Ir taip paneigimai koreliuoja su besikeičiančiu visuomenės modeliu ir santykiu tarp, pavyzdžiui, lyčių, kad kai kurios taisyklės senos jau yra nebeegzistuojančios. Pavyzdžiui, praleisti moterį pirmą nebebūtina, nes, nu... Žinai, suprantat. Taip, aš buvo parinkau... dar tas paaiškinimas, kad pirma moteris ten leisdavo pažiūrėti, ar liūtų nėra. Ir... Taip. Tada taip, ateina taip. Kokia nors mandresnė ir sako taip, nes mes tos liūtus priveikti galėdavom. Čia viškai giminės balis, man ačiū. Aš parinkau keistų, man atrodo, pagal tai, ką aš radau vis dar galiojančią etiketą taisyklių. Tiek, kiek jos apskritai gali būti galiojančios. Ir norėčiau su jumis pažaisti žaidimą. Važiuojam. Aš perskaitysiu taisyklę. Ir 3 galimus variantus, kaip jį baigėsi. Ir jūs pasakykite, kuris yra teisingas. Važiuojam, davai. Abu pašun žaisliuką. Kuris atsakės. Tikras džentelmenas arba dama ploja. A. Rankas laikydamas krūtinės aukštyje. B. Rankas pakėlęs virš galvos. C. Viena ranka. Taip, o tai va? A. Tu įtariu, kada? A, teisingai, reikia ploti ne virš galvos, o krūtinės aukštyje ir nebūti išsižiojus tuo metu. Toliau. Tas, kai klasiai pažadina ir visi pradėjo. Džentelmenas turi eiti damą iš kairės, bet yra viena išimtis. Kokia ji? A, kai dama neturi kairės rankos arba kojos. Šitas. B, kai dama yra našlė arba išsiskyrusi. C, kai vyras yra kariškis. C. Aš manau našlė. Manai našlė? O kodėl manai, kad našlė galėtų? Nes tu turi pažymėti, kad tu neturi romantinio santykio su tuo žmogum, su kuriuo, kuris galimai yra dabar ten. Nu, nes kažkoks visuomenės nusistatymas. C, nes kai kareiviai eina, jie vis laik būna pasukę į kairę galvą ir jiem yra įprotis suktis į kairę, o jeigu jis eis iš kairės, pasuks, ten nieko nebus. Boom, roast, atvažiuojam. Tipo, tai... Jeigu tu pastatytum... Kuris atsakymas? Jeigu tu pastatytum išvirkščią kampą, tai tipo,
kas taip pat nerastų kaip išeit, taip pat šitas kareivis. Taip, taip. Kareivis, bet ne dėl šitos priežasties, o dėl to, kad jis turi turėti laisvą ranką sveikintis su kitais kariškais. Ai, supratau. O, tipo, špigutė. Sveikas kareivė tokį. Okei, okay, gerai. Okei. Okay. Kur turėtų būti laikoma vakarieniaujančios damos rankinė? A. Ant specialaus laikiklio pritvirtinto prie stalo. Uh-huh. B. Ant kėdės atlošo. C. Ant žemės. Tikrai niekada ne ant žemės. B. Nes sako dalyko, kaip laikiklio nėra. Uh-huh. Ir sakai, kad tempi prieš vaikų, tai vienintelis dalykas, kur tokį gali rasti, baras, o baruose damas nesilanka. Vaidas yra giliausiai šitam dalykai, jis yra daugiausiai raudonų šniūrų nutempęs nuo vieno iki kito dalyko, kaip yra susijęs. Aš biškiai ekstrasensą išmokęs per žveidrą, 20 minučių. Aš tai truktėjinį žiūrėjęs ir žinau, kad jis sakė, kad negalima niekada ant žemės dėti. Nu, tai ant kėdės. Aš irgi galiu įtart, kad ant kėdės. Pasirodo, pagal etiketą reikia dėti ant žemės, bet žmonės nededa ant žemės rankinį dėl prietarų, nes sako, jeigu padėsi rankinį ant žemės, tai turėsi pinigų. Tai čia prietarai laimi prieš etiketą. O aš atsimenu dar... Kodėl neatbėgs pinigų? Jeigu dvi padėtos, ar gali būti, kad iš vienos į kitą padėtų pinigai? Jeigu padėtų dvi greičiau iš abiejų, ar gali iš labiau jose padaugėtų pinigų? Ar gali iš labiau pripūstos pinigų į mažiau difuzijos būdų turinčio pinigų gali pribėgti? Sakykit kažkas šitą klausimą. Gerai. Toliau. Džentelmenas niekada neneša damos rankinės, bet už tai jis gali palaikyti damos paltą viena specialia proga. Kokia tai proga? A. Kai dama sukaista važiuodama vežimu karietą arba automobiliu. B. Kai dama matuojasi galimai pirksiamus viršutinius rūbus. Ar C. Dama užsimanė šikti arba myšti. C. Taip. C. Taip, teisingai, kai dama eina į tualetą, džentelmenas gali laikyti jos paltą. Šikti arba myšti, jau girdėjom specialų perspaudimą, kad užmaskuoti, nes tu ką tik tėvo šiaudais apdėlioja ir stribai vaikšta ir baksnoja ir jaučia minkštą kūną. Nuo kokio amžiaus į damą arba džentelmeną reikėtų kreiptis jūs? A. Nuo 12 metų. B. Nuo 18 metų arba pirmų lytinių santykių. Uh-huh. C. Nuo 24 metų arba pirmų lytinių santykių. Aš manau, nuo 18 ir pirmų lytinių santykių. 12. Čia ar tai yra galutiniai jūsų atsakymai? Taip, taip. Nuo 12 metų pasirodo žmogų reikia kreiptis į jūs. Oh. Ir nuo pirmų 4-2. Blazit. Ir nuo pirmų lytinių santykių. O jūs, klapčiuk, kaip galvojat? Kiek juvelyrinių dirbinių andamos kūno laikoma blogos skonio ženklų? A. Daugiau nei 5, B. Daugiau nei 13, C. Vienu daugiau nei pas vyriausią puotos ar susirinkimo damą. Aš manau, kad 5 ir up jau yra per daug. Už senį ar bobą, jeigu daugiau turi. Ok, pasirodo 13. 13? O, 13. Tai gerai. Auskarai, 2. Karoliai. Karoliai. Tai, broškė. Broškė prisekta. Vadžiazlas. Vadžiazlas. Žiedai 5. Bet pimpo ranka 1, pimpo ranka 2. Eina savo, tikrai 13. 13, taip. O tai gaunasi 13. Ant kojas visokios, bet po to jau ten nebesimato. Ant kojas yra nepapošlas elektronikai. Primeti, gali su 12 žiedų būti ir still skoningai atrodyti. Mhm, kūčių rankos. Taip. Ar džentelmenas privalo praleisti damą pirmą pro duris? A. Taip turi, nes dama yra silpniukė. B. Ne, neturi, nes dama nėra silpniukė. C. Turi tik to atveju, jeigu pats yra silpniukas. Dabar kaip tu dabar sumaišiai kortas, nes prieš tai jisai sakė, o kartais ir nereikia praleisti ir aš dabar nežinau, tipo. Aš manau, kad pagal šitą dalyką, ne pagal save. Visiškai atsiriboju nuo šio atsakymo, bet manau, taip nesina silpniukė. Aš irgi taip manau, bet pasirodo neturi. Neturi, nes jinai taip. Nesilpniukė. Taip. Dabar jau nebeturi. Tai tokį, bet už pėties. Ir paskutinis klausimas. Kur turi sėstis dama, kai automobilį vairuoja džentelmenas? A. Šalia jo ant priekinės automobilio sėdynės. B. Už jo ant galinės automobilio sėdynės. C. Ant galinės automobilio sėdynės, tačiau keleivio pusėje. Kur yra ket. už jo. Flashbackai į ket bilietus. Aš šausiu, kad už jo. Nes saugiausia vieta. Ir nes nešnekės ir netrukdys vairuotojo. Aš manau, kad už vairuotojo, bet ne jo pusėj. Už vairuotojo, galiniai, bet jo. Ne jo pusėj. Iš tikrųjų turi sėdėti už vairuotojo gale, bet jo pusėj.
Boom, roasted, džentelmenas. Profaidis yra tikras etiketo ekspertas. 6-3. Taip. Ar pamatysim kalendorį etiketo patarimų? Tikrai taip. Jau užrašyta. Okay. Gerai, o patys jūs susidūrė, kad reikia kažkokiose situacijose elgtis pagal kažkokias taisyklės, nesielgti pagal kažkokias taisyklės, nes, pavyzdžiui, man asmeniškai, nu, pas mane, kai daugia vaikia šeima, tu mes tokį, kaip iš lovio valgys, vis laik ir nėra to kažkokio dalyko, ir aš tą atsimau, atėjau pas Bertas tėvus ir plėt, ir peilis, ir šakutė, what the fuck, ką šitoj vietoj man reikės dabar daryti. Kur jūsų vienas ilgas pusiau lovys einantis per stalą, nes tiesiog pila ir stumė su tokia šluota į priekį, ir tada, kad visas išsivarėtų. Ir kelis vaikus su koja prilaiko, kad nebėgtų per aktyvus. Kur tu testą pisuarą, taigi, žinai, taip, dar nesu ėjęs šonų ir valgęs, kol nepasibaigė vakarienę. Ratu visi. Aha, jau močia desertą pila, greičiau skubam. Nes pas mane, tad, pavyzdžiui, aš net nelabai moku jaučiu su peiliu valgyti. Nes mano valgymas, 9% laiko, kaip aš valgau, tai yra tu sėdi prie kompo, scrollini ir su kairia rankas šakutė tiesiog farširuoji savo ir viskas, ne? Nu taip. No. Bet tu laikai cute šitą dalyką, ne, kad taip pat ten nemoki kaip nors ten, nežinau. Ne, nėra, aš kaip tėvukas pirmą kartą su šitą pamatysiu, oi, čia persmyksiu į dabar, oi, to žalias, koks aš trus padažas. Oi, kaip duoda per nosį. Tėvukui smegenis rausta. Ir negali išsiduoti, kad greužia, žinai, turi tas 5 sekundes. Nes jisai, žinai, aš čia dar netokių krienų valgys. Senelio krienai, grinai. Aš vas bėgu. Išėjęs laukia torpedas daro tas... Tuoj, grįšim vaikai prie jūsų tų kiniečių maisto. Tuoj. Nes aš manau, kad tu susidūręs daug, nesi su... Etiketu žiūri. Nes pastavė ten visi inteligentai. Ta prasme, kad labai vienai šeimos pusėj žiauriai to reikėjo. Tiesiog baisingai, aš turėdavau mačiutį uždėt paltą, nuimt paltą. Jokie daugiau rūbų tik šituos rūbus. Tada iš troleibuso paduot ranką išlipant. Turėdavau... Močiutį? Ar visoms močiutėms? Labai ilgai užtrukdavau. Važiuodavau. Aš turėdavau pusę valandos prisidėdavau prie trūkų. Šitas etiketas, jos sukurtas veikia tik jai ir kitoms senoms moterims? Veikia jai, jos, jeigu jinai surėjo su drauge. Jeigu jos nėra šalia, tada... Aš turiu mamai, vaivai ten. Ir aš visą laiką išlipęs iš troleibuso paduodavau ranką. Tikrai aš būdavau tos flashback. Kai į Antakalnį reikia varyti. Aš su va tokiais plaukiukais, tipo visą, ir tipo, tu stebės mamą, kad aš tipo nutrūko nuo grandinės ir tu tūsino kaip velnys, kur aš prilipęs prie stiklinio viešbučio stiklo, kaip musė nuo alkoholio, toksai būdavo. Tai pavyzdžiui, mane būdavo galima alkūnių dėtis ant stalo. Turėdavai va tai visą laiką būtų. Pas mačiutė negalima. Po to negalėdavo nugarą su turėdavo. Ne, va tai va. O hipotetinė situacija, pavyzdžiui, atsiraugotum prie stalo, kas būtų? O, ne. Kiltų šaršulas? Nu, būtų toks, nu, kas tai, kad čia tai ką čia? Nu, tipo, nebūdavo, kad dabar tipo, jau traukė lentą, žinai, su ten drukteinio atvaizdu. Ir aš jau turiu rankas dėti ant karštos. Ne, bet būdavo toks visą laiką. O tavo seserį irgi kaldavo šitą spaudimą dėl etiketo? Taip. Buvo kažkoks mergaičių etiketas? Gal mergaičių ne, bet būdavo nesikūprint, nedėt algūnių ant stalo. Niekam neduot savo rankos, kai įdomu iš troleibusą išlipti. Viskas priešingai, kūprinkis. Nedaužyt šaukštelio į puodelio. O kas čia per zajobas? Nu, nes trankosi. Nu, čia yra kaip... Nu, vat, pavyzdžiui, valgai turi būti prisidengęs ir turi būti burna. Negali grumšėti, negali raugėti, negali jokių... Bet prie šitų žmonių, kurie valgo prisidengia vieną ranką, atrodo, kad arba jie kažką slepia, taip. Arba pas juos žiauriai blogi dantis. Taip. Nes atrodo, kad tau tiesiog gėda savo dantų. Ir čia koks nors gali būti iš tų laikų atėjęs etiketas, kur visi turėdavo pridengti savo išpuvusius dantis, nes visiems šlykšti būdavo, nors visi kiti irgi turėdavo išpuvusius dantis. O podelį, tai aš buvau, kad būdavo tiesiog pats podelio ta bedžiaga, kokia nors žiauriai lieva ir išdaužydavo kiaurį. Ne, tas pats tiesiog, nu net... Tu kai kuriuos garsus vis po truputį pradedi priskirti vis kažkokį, nu gerai, nu neraugik prie stalo, okei, galim susitarti, ne? Tada, tipo, nu, tipo, ten nežiovauk, pavyzdžiui. Neles pridulkų prie stalo. Jo, pavyzdžiui, po to nežiovauk, tipo, užsidenk arba nusisuk. Šito nebūtų galima daryti. Užkrėtė, nusižiovau. Ir aš po to tiek pradėjau maištaut, kad aš pradėjau priešingai specialiai daryti tam, kad mačiutę paerzint.
Ir galų gale susinormalizavo ir tada liko toks vidurys, kad aš žinau, kur jai, pavyzdžiui, svarbu, tai aš taip, nu, kaip pas ją ateinu, jinai, jinai nori tam tikros aplinkos ir aš galiu su ją padalyvauti, bet jeigu aš ten sėdžiu va taip va ir jinai, tipo, gal, tipo, nugaryta ir aš sakau, žinok, man mačiute stuburą, nu, tipo, man stuburas iš subinės lenda sėdint, tipo, aš sirietus, aš, nu, noriu patogiai. Bet kaip aš būt kempą neišgyvenčiau to močiutės su feilinčiutės, ties ne tuo kilimėliu batus nusimaučiau ir jau, jau pizdį išgaučiau. Ne, ne, būtų toks, nu, nu, gali geriau. Tikrai toks geruolis esi, gali geriau. Toks būt. Podelio arbatą, tai podelio problemą tai buvo galima išspręsti tiesiog įsivedant etiketo taisyklę nedėt cukraus arbatą. Bet vaikystį būdavo tas, kad turi 8 šaukštelius šaut. O tai tu gal nori į tą cukrų arbatos įsipilt, ne? Sakydavo man šitą senelį, nes aš dėdavau 8 šaukštelius. O kai klausdavai senelio, kiek cukraus, sakydavo 8, bet nemaišyt. 8, bet nemaišyt, o tai kažkai po truputį tirpsta tada? Ne, tik tu prarandi cukru jam ne per saldu. Jūsų nepasis nesakydavo šito dalyko? 8, bet nemaišyk dėl to, kad tu prarandi, o jam ne per saldu. Taip, tu prarandi, o jam nėra štai kainas. Worst of both worlds. Tiesiog, yra best of both worlds, kai tu tipo... Parašykit, prašau, komentaruose, kas esat girdėję šitą dalyką. 8 arba ten bet koks skaičius cukraus, bet nemaišyk, nes yra kažkoks... Ar anekdotas apie suvalkėti, kažkas iš to dalyko atėjo. Ai, tipo, kad supisi cukrų, supisi bet cukrų, nemadai. Bet vis tiek gali gerti arbatą, jo. Okei. Okay. Tai koks svoločius, bliavo. Tikrai, labai blogas žmogus. Fū. Davai pabandom pamodeliuoti, kaip sukurtume tobulą romantišką vakarą keletui veikėjų, kokių turim pastebėjimų. Iš esmės, mes šitą pratimą jau darėm labai pavojingam levelį, kai mes maisto laido šnekėjom, kaip kas patiktų mūsų mamoms. Romantiniam, koks būtų kabinimas, nu kur tu turi taip... Kaip kabintum moterį tokią kaip tavo mamą. Vaidai, kas patiktų tavo mamai? Nepasakysi? Manęs nevelkit iš šitą... O negalėtum pasakyti, kas jai patiko, pavyzdžiui, teatras ar kinas? Teatras. Šunis ar katės? Kinas. Teatras, šunis, katės, geras maistas, geras muzika, geras seksas, šokiai šokis. Ir visos kitos Valentino dienos linksmybės. Ne, tikrai ne. Išstumė pradaris mūsų, va tai va, gerai, patausinat viskas. Labai nepagal etiketą klausyti tokių klausimų klausimai. Taip, geriau. Negalima klausyti klausimų pagal etiketą apie asmeninį gyvenimą. Gali geriau. Apie pinigus negalima šnekėti. Ok, tai galim baigti laidą, nes... Čia, turėjo, jo. Jo. Tai kaip romantišką vakarą įsivaizduotų kunigaikštis Vytautas? O jis nebuvo karalius? Kunigaikštis, tik buvo. Karalius Mindaugas. Jis tai 5 minučių karalius buvo. Ai. Čia galėvaitė, karalius čia galėvaitė. Vytauto žmonai buvo 12 metų, kai jie tokiasi. Hell yeah. Tai, įvarėjo Čepliną, vadinamą tai aš manau, kad vedusi moterų ir savo romantinę vakarys nenorėtų turėti. Ir visi sakė, aš galvoju, kad turėtų būti keli midaus, pirmuose eilėse galvos kirtimas, po to pagautų kryžiuočių kankinimas ir visos kitos tų laikų pramogos. Taip. Kryžiuočių bingo. Ir kai būtų senas, išjotų su arkliu. Tiesiog su arkliu senas, bet jį tipo ant aklo arklio paleidžia pririštą į tipo į kažkur, tai į Lenkiją ar... Kodėl ant aklo? Nu, nes kad nebėrastų kelių atgal. Užtenka psichiškai neįgalaus arklio, kam jam duot? Be jaučiu aklą lengviau. Bet aklas labiau tiesiais, nes psichiškai neįgalus gali tiesiog siversti ir sulaužyti. Nes jis matė tą video, kur šoka nugaras. Aklas įbėgs į medį, o psichiškai neįgalus arklys bėgs greitai bet keliu. Aš taip manau. Kaip tu manai, Vaidai, bėgtų psichiškai neįgalus? Jeigu įsivaizduok, būtum aklas arba psichiškai neįgalus, kaip tu toliau nuneštum kunigaikštį Vytautą? Aklas, manau, toliau, nes jeigu psichiškai neįgalus, tu grįžtum į tą vietą, kur tavęs traumavo. Aha, į Tailandą dar išvarysi ir laivus darysi. Kunigaikštis Vytautas pririštas prie nugaro, nevalgęs, negėręs. Kokimbauras, kajutkoj. Gerai, Jėzus Kristus. Ai, va, aš nepasakau, aš manau, kad romantika suprastų kaip žydinė ir sanguliavimą, ane, bet nieko daugiau. Ir aš manau, kad Vytautą reikėtų šlovinti. Jis turėtų tokį didelį, tu turėtum taip... Vadint karalium. Karaliu, tipo tataris, tipo hell yeah. Ir, nes aš manau, kad tu tokioj pozicijoj darydamas tokį dalyką, kuris yra ir karinis, ir viską, tu turėtum turėti tokį labai, tave turėtų boostinti ir ten. Taip. Jėzus. Svarbu, kad būtų daug vandens. Ir tada jis galėtų suviliuoti bet ką su savo triukais.
Tiesiog per taurės bėga visiems. Ne tą turėjom omeny. Nei vienas to negalvojom, Jėzau. Mes nei vienas nenusipirkom Olimbo ir dabar tu esi... Tu turi vienintelis dvam vienus, taip Jėzau, sakykim. Jėzau, nepatikėsi, mes vėl atsinešėm tik vandens į tūzą pas tavę. O Jėzau, tu mano, ką tu tiesiog, va, 5 litrovą. Aš dabar šito dalyko iš galvos neišmėsiu kokią savaitę, kaip Jėzus bėga per taurės, tiesiog per vandenį taurių. Aš manau, kad Jėzus, pagal visas gerasias kultų tradicijas, ir paaiškinsiu kodėl, žiūrėjau labai įdomų laidą Cults Explained, kur manoma istoriškai, kad Jėzus kilo su daug Jėzų vienu metu, šiaip visokių, ir jis liko toks the Jėzus, tik dėl to, nes išlaikė laiko išbandymą visa pati pats dalykas, nes ir dabar yra daug Jėzų. Ir aš manau, kad Jėzus pagal visasias geras kultų tradicijas tuo metu kaip gyveno, nes jis tikrai turėjo ir followerių, aš manau, kad nemažai buvo ir moteryčių, kurios ten vieno ar kito dalyko nori, tai suprastų ne, romantika ne su viena moterim, jam haremas būtų romantika, nes kokią žiūrėjau tendenciją kultų lyderių, kad visą laiką yra daug moterų. Demonus išvarnėjai. O 12 užtektų? 12 ar užtektų? 12 romantinių partnerių. Bet vieną išduotų. Young man, there's no need to... Žuvies. Vyno. I-N-R-I. Pam, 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 pam. It's on to stay. I-N-R-I-A. Žinai, Inrija kaip parašyta. Jėzus Kristos žydų karalius ten kažkaip reiškia. Ai, ok. Tas kaip būna visą laiką. Aha, dabar kaip paskai, žinau. Referenciukas. Taip, kaip jūs man, kaip? Aš galvoju, kad Jėzus labai norėtų klausytis Bitlų, bet iki kol Lennonas pradėjo karjerą. Žinai? Iki Imagine. Viską, ką darė Bitlą, iki Imagine. Aš manau, kad grotų pasiekė. Jo išsiųstas žaibas dar nepasiekė Joko Ono už tai. Gerai, Gitanas nusėdo. Aš manau, kad jis būtų labai jautrus. Nu, Gitanas? Tipo, jo, jis būtų toks labai, nu, gėlės visą kitą, bet net kur jau taip, nu, net taip daug jau biškai būtų. Ir aš manau, jeigu jau sekso metu, tai reikėtų pačiai ant kaklo užsidėti jo ranką ir spausti. šitą. Aš manau, kad va toks būtų. Ir kur tu kartais net norėtum. Ir biškai. Sekso metu kvepėtų sviestų kažkodėl lygiai. Girdžiu, popkornai iš kažko, tai byra. Matai, išmušėm sviestą per visą vakarą. Aš buvau, kad jis tiesiog neapsispręstų, kur noriu varyti ir už jį turėtų nuspręsti. Jo, už jį turėtų nuspręsti ir jis turėtų žiauriai daug patarėjų. Patarėjai patarinėtų. Ir visi skirtingus dalykus sakytų. Visi skirtingus dalykus patarinėtų. Jo. Jisai prieš Valentino dieną nusifotkintų su buvusią žmoną. Su buvusią žmoną, taip. Jį žmona lygintų su buvusią. Richardas... Už jį blogesnis įlūžis būtų buvęs, tik paksas. Toks bet su tokiu lėktuvė sėdimo joje buvęs. Koks manot būtų Richardas Doveika? Richardas Doveika, manau, jeigu jis pasirinktų pasaulietišką gyvenimo būdą, aš manau, kad jis būtų toks labai sąžiningas įlūžis. Toks kur šnekas, visą laiką sako, kas patinka, kas nepatinka, klausia, ar tau patiko. Ar tau buvo gerai? Ar tu nepyksti ant manęs? Ar pasakosi apie tai tėvams? Klausau ir toks... Įklimpom, blemba. Man rožančių reikia Bet matai, ir pilnamečiai žmonės gali kalbėti su tėvais ir to pačiu. Tai yra tik hipotetinė situacija, mes nieko neimplikuojam čia. Taip, taip. O kaip jūs manot? Aš manau, kad Doveika, aš manau, kad jis mėgtų prabangą. Jam būtų kažkoks toks, turėtų būti labai gražu viskas, nes aš jį tokį... O tu tokia skoninga prabanga, ar tokia biški arabiška, tokia biški skoninga, meškos gulinti įsivaizdą? Biški, manau, skoninga. Tokia skandinaviško kažką, jis tokio norėtų brangaus. Man jis atrodo bičas, kur tipo mėgsta brangius dalykus, ir jis, manau, mėgtų kažką kinkį. Sakai? Jo, aš manau, kad jis toks biški būtų, bet... Sakai norėtų, ne? Aha. Nes aš iš jo bendrinio įsitempimo, kaip iš žmogaus, įžiūrint, aš jame matau biški neišreikštų instinktų.
Aha. Mes galim dabar interpretuoti, kaip norim šitą dalyką, bet aš kai žiūriu ir kai tu šneki su žmogumi, yra toks tipo, jeigu mes su tavim dabar degtinės pagertume, tu šoktum ant baro šiandien jaučiu. Aha, tai yra tas dalykas. Aha, ir tu jauti žmogaus, kur būna ta draugė viena, tokia, nu, aš tipo, kur, ir, tai vat aš tokį įsivaizduoju. Gerai, aš paprasčiau pagalvojau, negu jūs. Tai aš kažkaip pagalvojau, kad jis realiai bet kada galėtų padaryti valentinkę, nes vieną turi, užkandos yra tik užtepėlį iš Lidlo paėmė ir viskas. Gerai, grafas Drakula. Jei matytų moterį kaip maistą, būtų labai forceful, jo romantika būtų tokia labai greita ir pasinaudotų per kokias 20 minučių, bet jei matytų meilį, nu, taip, galvotų santykį mėgst, jis turėtų ultimate čitą, nes jis tiesiog galėtų, jis turi vienintelę frazę, kurią jis gali, nu, viskas, tu done, tu turi, tai tu sakai, aš 1000 metų tokios, kaip tu laukiu. Ir taip pat, žinai, pradžiai man tai, kad tavęs nesimato veidrodį biški kėlė, nepasitikėjimą, bet po šito, seniai, tu kas tu nori būk, tu gerk sielas, tu mane pakabink, tipo, žinai. Tu pasitepu lupas česnakų vazelinu savo ir varam. Aha. Papardėlį kapričiozą suvalgė, gabagul su svogūnu. Pasibučiavęs. Gal testuką pasidaryk? Ne, aš čia. Kaip tu galvoji? Aš manau, kad Drakula sakytų, man miksą, bet be česnakinė. Aš manau, kad pasiūlytų. Mums reikia tokio varpo. reikėtų. Ir tipo, ir... First sale of the day, jo, čia būtų kaip bairis. Kaip senam Wall Street'e. Gerai, tu važiuoju toliau. Anyways. Wolfgangas Amadeus Mozartas. Nailed it. Eitų, žinai ką jis darė? Eitų, ble, aš sumaišiau. Su kuo sumaišiai? Su Hitleriu. Aš kamerų pristatymą. Ir aš, sorry, čia net kreikite dėmesio ir traukinio modeliukus jau traukia nuo stalo. Sublėti, kaip? Jis nebuvo kurčias, ne? Buvo. Bethovenas buvo kurčias. Ne, Bethovenas šuo buvo. Gerai, mano pasakymo dėliai jis irgi buvo, galimai kurčias buvo. Galimai kurčias. Amadeus Mozartas. Tai kadangi jau praradęs klausyti, tai galėtų 8 kambario koncertai. Yes, I said it. Yes, said it. Kuris iš jūsų su manim neklysta ir tiesiog sėdi bičas ir tavo iš blėt Rubikų kubikų dėlioja tavo paveikslą ir dabar paskutinį išmetė iš šledežą. Aš manau, kad Mozarto romantiškas laikas būtų su visokiais dalykais, kurie dabar mums atrodo keista pigūcha, bet tuo metu buvo tipo baisinė prabanga, tipo razino su cukrum. Tipo afrodizijakas, žinai, razinas aplėtos cukrum. Cinamono degintų šaukštelį ir uostytų, žinai, tipo, eikti savo, pavyzdžiui, absento drebučiai. Žinai, ir po to kažkurioje vietoje dar būtų visą laiką keistai dar neuždraustas pavojingas dalykas. Ten, pavyzdžiui, morfijaus garai kokie. Opijatų sėdi ir tiesiog uosta. Bet tuo pačiu, tai, kas dabar atrodo labai prabanga, jam būtų visiška pigūcha, jis sėdi, pasileidęs ten pianinu, du to meto Giordano skambina, žinai. Ar yra kažkaip, kaip norėtumėt upgrade'int Valentino dieną? Ar turit kokį nors pastebėjimų, ką norėtumėt? Norėčiau, kad vakarienės bloguose restoranuose nebūtų pabrangintos 4 kartus, nes jos ir taip jau yra 4 kartus per brangios. Tai tipo, dasimušam, ar norėtum, kad nuo jos atpurtytų... Norėčiau, kad 4 kartus pigiau būtų per Valentino dieną. Norėčiau realiai už antės krūtinėlę sumokėti ne 22, o 4 eurus, kiek nori verta iš tikrųjų. O antis jau tapo, jau mūsų yra jau kultūroje normalus dalykas, nes aš anties nesu turėjęs namuose. Į filmai? Aš tikrai neįsivaizduoju, ką daryti su antim namuose. Ką žinau. Esi daręs antim? Vonioj palaikyti. Nudažyti veidą baltai ir duoti įrašyti poezijos nuo Land Down Under pizdintas. Va, tok ar varpas. Va, taip, va. Gerai, kaip tu keistum Valentino dieną? Aš manau, kad reikėtų vyrams kažką tipo uždrausti. Ir vyrams tai kalbu, kad tiesiog išleist kažkokią žinutę, nes jeigu pastebėjot istoriškai, jeigu tu kažką,
kažko pasakai, kad kažko gal negalima, arba va ten, kai pradėjo, atsirado toks terminas kaip toxic masculinity, atsirado iškart pradėjo kilti visokie vyriukų dalykai, kur ten mes sugrįžinsim vyriškumą vyrams ir dar vis kita. Ir jeigu tu tik pasakai kažkuriai grupiai žmonių šiais laikais, kad tipo kažko negalima arba kažko neturi, visi, neturi. Ir kažkur pakraščiuose susikūrė tokie žmonės, kurie tokia banga nuo pačių pakraščių numuša biškį kažkokį pokytį. Tai pavyzdžiui, aš manau, kad vyram reiktų uždrausti vyram reikia uždrausti rodyti jausmus ir taip pasakyti, vyrai negali, vyrai nemoka ir vyram negalima netgi reikšti jausmus. Ypač vasarį 14. O tai aš met savo parodysiu. Ir visi kiek. Ir taip atsirastų ta tokia dalis undateable incelų, kurie tik tai, bet nuo jų kažkoks nueitų per visą kultūrinis toks šokvaivas. O čia gerai būtų ar ne? Aš manau, kad daugiau žmonių įsiklausytų į save, į tai, kas vyksta su jais, ir biški ir santokai geriau būtų, ir žmonėm ir būtų mažiau to lėtinių ligų nuo laikymo, tipo kaip bezdalos laikyto dėl to, kad tu ten nesugebi pasakyti, kas tave užknis, arba kas tau patinka, arba, tipo, nežinau, po sekso pasišnekėti, nu, tipo, nu, kad štai kas čia gerai, čia gal gerai. Madam, ar jums kaip vertinate šiuos lytinius santykius? Kaip vertinate ir atsisėdi ir turi tokią lentą, kur parašyta ten jų sex movesas ir ten Panamos kablys, žinai, nu ir ten A plus daugiau norėtus ten to. Akių kontakto. Akių kontaktas B minus. Dar kažkas ten pirato koja. Aš galvoju, kad vietoj gėlių galėtų būti kažkas normalaus ir panaudojamo arba suvartojamo. Tai gali būti butelis arba mėsa. Ir vaidas jau išsitraukė savo integraciją. Nusiplešę su Twitch'o maikę sėdė. Pieno produktai. Man tikrai, aš dažnai, kai varau gėlių pirkti, man gailu tiek pinigų yra gėlėm. Nes gėlės, sakė, kad antieną pervertinta, aš manau, kad rožė neturi pitako kainuoti. Vieną. Rožės brangokas. Bet aš gėlės supratau kažkurio momentu esmę. Okay, cool. Aš dabar pagalvojau, kai moteris juokaudamos sako, geriausios gėlės yra dešra, esat girdėję tokį dalyką? Tai. O čia apie praktinės dovanas. Mm-hmm. Čia apie ką jos šneka? Tai va, aš lygiai tą patį. Apie fizinę rūkytą kokią dešrą ar apie varpą vyru? Moteris, atsakykit, geriausias gėlės yra dešra, pasakykit ir nedrįskit, pasakykit, o va čia kaip jum atrodo. Jeigu jis iš karto čia ant kaklą pasiskau, pasitempiau kaklą, žinai. Tai? Tai va, jum nebūna. Mandravoji? Jo, va taip padarau. Susuko spranda, jum nebūna tų, kur, pavyzdžiui, dušė prausės, pasisuk ir toks kažkur čia daistimo. Kažkas patraukė virvutę, suklyjavo biškį, tokį, atrodo kaip su rageliu vis laik vaikščiotum, žinai, ir indus plautum tą pačią valantą. 30-mečių vyrų pokalbiai. Taip. Mes turėjom prieš laidą susitikę savo bitą su džinglu 30-mečių vyrų pokalbiai. 30-mečių vyrų pokalbiai. Va, aš šito stiklainio nekeitęs. 25 metus, vis dar baikus metu ir vis dar nesudužęs. 30-mečių vyrų pokalbiai. Gal turit kas nors dezodoranto paskolinti? 30-mečių vyrų pokalbiai. Blet, seni, nėra ką už tą fiskarą čia tiek mokėti. 30-mečių vyrų pokalbiai. Va, su kerkeriu paėmėjau atplovį, va, iš karščio kvadratukas tvarkingas ir viskas. 30-mečių vyrų pokalbiai. Eik, tu aš pats sutvarkysiu tą kriauklę, kad šis vaiks tik vėsi kažką. 30-mečių vyrų pokalbiai. Seni, kai myžu skauda, bet neįsiu pas gydytoje. 30-mečių vyrų pokalbiai. Nu gerai, gal ir graži ta bendradarbė, aš nieko nesakau. 30-mečių vyrų pokalbiai. Bet mane išleisiu į aikštą, aš dar ne taip pasiginčiau prieš tą makabį. 30-mečių vyrų pokalbiai. Būčiau 10 metų jaunesnis, seni, kai dėčiau. 30-mečių vyrų pokalbiai. Ar manaitė, vaikeli tu. 30-mečių vyrų pokalbiai. Įsisuka. Tai norėčiau padėkoti mūsų draugams Oxylabs, Sportlandui, Siūs pigiau, Vici bei Lidl. Mes labai džiaugiamės ir juos turėdami ir svarbiausia jūs prie šitų ekranų. Ačiū to. Ačiū labai vyručiai. Visi ačiū. Mes šiandien raudonai apsirengė. Mes esam kaip raudonieji kraujo kūneliai. Raudonieji činčinai, taip.
kas tokia pareigūnė? Prostitutė negyva? Nieko nežinau, žinok. Aš tuščia krovinį. Ir girdės, kaip su koja laiko dėžutė už savęs ir tipo klink, klank, kloks, bet koks geras būtų dar toliau prasukį. Jau jis bėga, tipo važiuoja nuo jo ir mėlynai, baltai už jo viskas mirksi. Ir tada jis... Su malūnsparniu kaip kelyje du, blėt, atvaro. Deimantų kasyklą varo. Iš šautuvo iššaudo, taip, blėt, koks geras kečas. Rimtai. Man pasaka, kai filmavo Lietuvoj tą Stranger Things, ne, man atrodo, filmavo Lukiškėse. Jo. Ir tipo kažkas varė filmuotis tiesiog, nu kaip ekstras, ir ten kalėjime reikėjo būti ir galvoja, kad kiti irgi normalus žmonės ateis, o pasirodo... Siparis monstro apsirengęs kavą geria. Su tiek iškirptame, su atidarytam dureliam kostiume. Tai va, paduokit cukraus. Nu nežinau, kaip Siparis šneka, tipo, paduokit cukraus, bet aš Siparis. Ir tipo... ir tipo atvarė hebrą ir galvoja, tas bičias, kur pasako, blėt, taip tikroviškai tos kalinus padarė ir jie pasako, kaip čia sėdėjo šitoje yra vietoje ir sako, aš čia išraižęs tokį ir tokį dalyką, su jis pasižiūrė, blėt, rimtai išraižęs toks ir toks dalykas. Tai žodžiu, turėjo keturias kokias pamainas, tai dvi paras atsėdėjo realistais, kurie sėdėjo Lukiškėse. A, jau ten pasiskirstė hierarchija, ja, ja. Koinės plovė buchūrą. Dūkai atsirado. Ja, ja. A, jau buvau pamiršęs. Reiškia sėdėti šitoj karštoje kėdėje. Taip, ir matau, tik jau galva žemėje. Ja. Ir, nu tai tu paaiškai, tai palauk, tai tu dabar sakai, kad mano žmona... Palauk, tu dabar pasakai, kad mano žmona gyventų dėžiai su šunim. Miega, nes čia, tu tą man nori pasakyti. Ne, vai, palauk. Okay. Sveiki visi, su jumis ir vėl balta lietuvis, yeah. Šiandien ragausim Lidl produkciją. Kodėl tu manai, kad Karlas Marksas nusipelnė švesti? Du, nes visi, manau, gali pašvesti kartais. Na, mes... Fair enough, nu, no, taip. Aš galiu pasakyti, mes esam nesustaudami galiu podcastą visiškai. Aš manau, Karlas Marksas, sakyk, ką nori, nu bet turi teisę pašvesti Valentino dieną. Sakyk tu, ką nori, bet knygos populiarios. Paulo Koelė irgi visi šiko, įdomu, o visi skaitė. Visi čia jūs gudrus, jūs po režimą įkurkite, jeigu tokie mandriblė. Jūs įtakokit praplikusi lyderį ir bičio, kuris atrodo kaip iš tašą rašą su ūsais, kad jie tipo praseitų pro... Kad sarą nuverstų. Pro Rusiją ir pro Europą taip praseitų, kad... Bet taip stipriai praseitų, kad net pamirštų, nes kitas bičas su geresnėm uniformom buvo. Socialdemokratai yra galimai satanistai. Aš tiesiog įsivaizduoju, kaip Klaimas dabar šneka ir vietoj mano veido tiesiog vizualizacijos eina. Paveiksliukai, ką jis maždaug turi omeny. Bliama, kaip gerai. Kaip jokinga pridėti galimai prie bet ko. Viskas išpazina, kai tu pridedi galimai. Taip. Socialdemokratai yra satanistai galimai. Jūs aišku, blėt, kad galimai. Taip. Socialdemokratai, yra tokia tikimybė. Socialdemokratai galimai gadina kas antrus laiptus Lietuvos pastatuose visuose. Įsimeta kaip kinivarpas, įsisuka su Butkevičium ir kitais. Nusiema galvą, taip šitokie dūmai ir mažesnė Šimonytė tokia šiandien. O. Na ir pridirbama šito Lietuvoje. O jūs man žiūrėtot, kaip aš viską padarysiu, kad čia visi bus ir paskepyti, ir laimingi. Ir laimingi, ir be pensijų, bet ir su pensijom. Aš mažoji Šimonytė. Nu vat yra toksai, įsivaizduoju, nu vat pavyzdžiui gyvūnas būtų žiauriai mėlynas gyvūnas, mėlynas įčinčinas, bet tiek mėlynas, kad net koktų. Gerai. Mados recenzija. Ir kai tu nori pasakyti žmogui, nesirenk visas mėlynai, tai tu nesakai, tu atrodysi ten kažkai, atrodai blogai, yra kažkaip ten žmonės mėlynas įčinčinas, sakai, kad gal neverta būti šiandien mėlynoji činčinas. Pamatysi. Toj tik tokia bus mėlynojo činčilo challenge. You already know what it is. Street Stars Radio World Fans, Pretty Boy Floyd.